mes realiai surėmė tiesiog tokius batus. Biškis spalvos. Ja, mūsų stiliai panašas. Ir... Tokios skirtingos. Ką gero tu? Ką? Nieko. Kaip rockstaro gyvenimas? Ble, neblogai, neblogai. Šiaip iš tikrųjų... Atstumas geras ar biškai man arčiau prisitraukti? Čia reikia bosą klausti. Arčiau. Arčiau, ne? Kažkaip. Va, gerai, ne? Ja. Mes rauliname, ne? Labai gerai. Tai va, mes rėmį praeitą kartą iš tikrųjų pakalbėjom podcast'e. Jau kažką sulauži, ne? Nesulaužiu, aš čia bandau pakalbėti savo panetkės. Tai viską pakal panetkės daro. Atvarė, daškį atvarė į studiją. Ne, supranti, aš irgi, kadangi su mikrofonais dirbu, tai man reikia, kad matau. Jo, jo. Nu, bet gerai, dabar matau patogiai. Išdėstimą būtų. Pop filtras dar būtų, neprašau, bet jaučiu. Yra kaip yra, aš žinok, sorry, sorry, sorry. Ne, ne, stumimus. Tai va, praeitam podcast'ą pakalbėjom čia apie tave šiek tiek dviejose vietose, tai apie filmą kalbėjom, Rockstar'u, kur buvau, ir aš ten papasakau šiek tiek. Ir kitas buvo, kai sakiau, kad Eurovizija kitais metais dalyvaut, atrankoje sakau, reikia remi imti. Ir sakau, su šiek tiek kūrybos galima, manau, Eurovizijos atranką Lietuvoje nunešti. Ne tiek muzikinio talento reikia, kiek reikia kūrybingumo. Ir tave įsivaizdavau tame visame projekte. Tave ir Jurgaitytė. Su Jurgaitytė tipo duetu? Nu, ne, ir mes būtume scenos. Bet mes būtume performeriai. Bet aš šiaip tai scenai sakiau tą idėją, gal tau ir esu minėjęs paminėjęs, mes kažką vienam Eurovizijos podcast'e buvom. Jo, jo, jo. Mes prieš metus. Darėm tuos spėjimus. Jo, jo, jo. Ir, tai aš man rodos tada minėjau idėją tipo, apie tai, kad reikia ne apie meilę dainuo dainas, apie maistą. Ir kad reikia tiesiog visus europietiškus patiklus sudėti vieną dainą, padaryti įsimenančią TikToko formato dainą ir laimėtume Euroviziją. Emilis Jokubas tapo. Aš esu... Nu, jis nukainta. Jo, jo, jo. True. Iš esmės. Bet... Gal Vidas jau išgirdo tavo idėją praeitis metais, nes apie vištą ten dainuoja kažką. Bet jisai ne tą, aš turiu menį. Bet jo, ten irgi geras. O tu šiaip žiūri, pasiekį kažkiek atrankas. Blemba mažokai iš tiesų, nemeluosiu, žinai. Bet būna, kad jau paskutiniuose etapuose jau man įdomu pasidaro, žinai, ką... Bet Lietuvos čia turi menį? Ką mes išsiūsim jau, kai, žinai... Tai finalas realiai, kur jau tas... Jo, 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 dabar pastaruoju metu... Žinai, visko ir fulės tik finalus žiūriu, kažkas tik finalus. Teisingai. Žinai, kažkaip, ne, nu, tipo, vat, pavyzdžiui, vaikystį ten kokią UEFA čempionų lygą, tai būdavo kiekvienos varžybos, žinai, nuo aikis. Pas jų šeima tokia futbolinė. Nu, jo, jo. Ten, pavyzdžiui, čempionatai, kai vyksta ar kažkas ar fulės, tai non-stop visada žiūriu, žinai, įdomu. Tokie dideli eventai. Bet šiaip aš kažkaip nespėjau prisirišti prie tų tokių... Nu, va, Euroviziją irgi pažiūriu, kai jau vyksta tas visas įdomumas, žinai. Bet kad per daug ten dalyvaučiau tose... Bet tai nepagalvoji niekad, pavyzdžiui, kad galėtum nuvaryti su kažkokia idėja? Blemba, supranti, iš tiesų mano visą laiką buvo biškim anti... Eurovizinė pozicija? Ne anti-eurovizinė. Eurovizinė, kaip tik aš nuo vaikystės didelis fanas. Nežinau, porą kartų gal esu tik praleidęs. Man patinka pop muzika, tos visas šou, žinai, nice. Ir panašiai, bet aš visą laiką buvau iš to karjerinio atžvilgio, žinai, muzikai. Projektai, man atrodo, nu, tipo, nėra tokia gerą pamatą pastatantis dalykas, žinai, nu, tipo, pavyzdžiui, irgi čia nesinai dar tredzuose dabar judo bairiai baisiai ir užsidėlė diskusiją, karočia, apie ten projektus, žinai, tipo, ir kažkas paminėjo, kad čia yra mažai, tu, žinai, iš kelių žvaigždės ir dar kažko išlikusių. Nu, iš vis vieną tai realiai. Mm. Bet aš dar prie to pačio pridėjau tada. Šiaip, kiekvienais metais vyksta ir Lietuvos balsas, ir X-faktorius, ir ten dar porą projektų, kokių įsimeta. Ir kiekvienais metais būna laimėtojas. Ir dar top 3 iš viso, žinai, kurie jau tipo turėtų
Kiek iš jų? Ir nėra, nieko nebežinau. Kiek iš jų yra... Po to išeina, po penkių metų, tiesiog išeina straipsnis. Pamaty, kaip dabar gyvena kažkada Lietuvos balso laimėtoje Jurga. Jo, šiaip geras pastebėjimas, bet žinai, šitą momentą aš norėčiau pastebėti dar, kad čia yra vėlgi toks dviprasmis dalykas. Naujiems atlikėjams, naujiems vardams, kurie ateina Eurovizijos, tarkim, atranką, tam, kad save parodytų, jiems čia yra galimybė pasirodyti. Čia galima, žinai, su ko lygint, su raustais. Nes, pavyzdžiui, kai ateina jauni komikai raustus, jiems yra galimybė pasirodyti tiem 300 tūkstančių peržiūrų ir parodyti save, žinai. Bet kai ateina jau su vardu komikas į raustus arba jau su vardu atlikėjas į Eurovizijos atranką, jie jau gauna tokią naštą. Nes jeigu tu te pasirodysi lievai, jeigu tavo daina nepatiks publikai, tu tarsi savo vardą sumenkinsi, žinai. Tai va čia yra tas pam ant pam, žinai, yra toks dalykas. Ir tu jau, žinai, tu jau nebeitum į Eurovizijos atranką, kad tave sužinotų Lietuva, žinai. Tu jau eitum į Eurovizijos atranką. Tam, kad tu padeliverintum, žinai. Nu, jau, tipo, turėtų būti konkrečiai tikslas paimt pirmą vietą ir išvažiuoti ant, nu... Jo, su gera idėja, su gablu, kurio tiki. Bet man, pavyzdžiui, įdomiau dar, vat, kaip tu manai, iš tikrųjų, kiek yra svarbu muzikinis dalykas Eurovizijoje ir kiek yra svarbu, vat, būtent ta idėja. Su šou aspektas. Nu, ne tik šou, tai galima sakyti, galima pavadinti šou, bet aš manau, kad iš esmės tai tas šou vėlgi. Tu gali turėti unlimited resursus babkių, ten kaip kai kurios šalis, bet jos nelaimė. Nu, jos nelaimė, bet šou aš turiu omeny labiau nei iš tos pusės, kad ten pizda, ferverkai ir panašiai, bet kaip įdomiai patikta, tai žinai yra kaip, nu, tipo... nežinau, dabar reikės pagalvoti pavyzdžių, tikrai... Yra, kalbant ten apie tos šou... Bet jau pasirodymą, žinai, man atrodo, kad pats gabalas turi. Tai pats gabalas vis tiek yra pirminis dalykas. Ten, nu, tipo, ne viena Eurovizija yra laimėta, kai tiesiog ateina kažkas ir užstaugia gerai su balsu. Jo, nu, su geru balsu, tai. Bet, nu, tai jo. Tai tas irgi yra... Užstaugia. Nu, užstaugia, nu, tipo, literaliai. Kur, pavyzdžiui, aš tokiu, ne tai, kad, nu, čia daugiau sunkaus darbo, net negu duomenų reikalas, bet... Aš nei to darbo į savo balso developinimą neįdedu, nu tikrai galiu prisipažinti, nei ten kažkokių duomenų mano iš viso buvo. Tu žanras, tavo kitoks žanras. Jo, mano požiūris į muziką buvo, kad jūs gal ir mokat dainuot, bet aš moku dainas parašyti. Nu, aš moku repuot. Sakydavo, pamenu, kad jis nemoka dainuot, tas repuot. Žinai, bet man pačiam kaip surprizas šitas atėjo, nes mes kai pradėjom, žinai, daužyti, nu, tos gabalus į SoundCloud'ą pačiose pirmose dienose, tai, tipo, mūsų idėja iš karto buvo, kad mes, blėt, pisim angliškai ir iš karto mūsų klausys Amerikoje, žinai. Kažkaip, kaip Post Malone, pasigausim tokį. Bet gavosi, kad pagavo Kauno šaikelę, po to Vilniaus... Bet pagavo ir angliškus tas? Tai angliški, sen, aš lietuvišką pirmą gabalą išleidau, gal mamasytą, kur čia buvau. 3 metų. Jo, aš pamenu angliškus, aš paklausydavau, man vairis būdavo, aš ten iš pradžių, taip, žinai, jūs dar taip atrodo, su dredais visi išgalvojau, taip, čia tikrai ne lietuviai, taip, tas klipai kažkur. Nu, aš daug irgi šito. Ir dar, žinai, ką... Post it on Instagram. Kaip pasakiau tą anti prieš projektus tokį, nu, ne kaip nusistatymą, bet biški turiu tokį požiūrio tašką, nes šiaip mane buvo ir kvietė ten į X faktorių kažkada senai pakaučint, ten kažką repuojančių, bet nu, aš tiesiog nemačiau savęs tam amplua. Va, pavyzdžiui, buvo galimybė, nu, kažkada ten senai irgi padėti ant stalo, mane svarstė ir dar kelis kitus kandidatus dėl buvimo balso, žinai, to, kur paspaudė tą kėdę, ir atsisukė, bet manęs nepasirinko, bet tą būčiau apsvarstęs dalykas, žinai, dėl to, kad ten biški tas konceptas toks atrodo profesionalesnis, bet iš esmės, tai, sakau, aš nelabai matau ir tikiu būtent ta atlikėjo istorija, žinai, irgi kažkada, man atrodo, girdėjau Dave Grohl'as iš Nirvanos ir dabar Foo Fighter'ių pagrindinis, sako, jūs, blėt, visi dabar norit žvaigždėjom patap per vieną dieną, ateini į atranką ir padainuoja kažką. Mes tiek pisomės garažę, kol kažką padarė. Nu, jo, tas tiesa. Ir žinau, kad čia toks senovinis požiūris, bet ir tada jau egzistavo, visokie tie realybės šau ir panašiai. Bet tau jaučiu irgi, va, taip, jums visiems, tiems ir jūsų gengų, ir tai trapo kultūrai, kuri išpopino taip staigiai, tai jums yra toks irgi man dabar, va, tas
yra efektas, kai man visi sako, čia žaibiškai išpopuliarėjai, tipo, žaibiškai viskas atsitiko, jo, iš tikrųjų, daug... o tu prieš tai ten daug metų, aš ten rašydavau tekstą. Tai va būtent, ne, ne visi darino, žino. Jo, ir nieks nežino, jis tokie pamato, tai, tai realiai visi žaibiškai išpopuliarėja, nes tu tiesiog, kai pamato daugiau žmonių, juos tada juos sužino, iš tikrųjų. Tai, aš žinai, nu, tipo, nuo pirmų dainų, tai jo, buvo pakankamai greitas išpopuliarėjimas, bet daug kas nežino, kad aš, blėt, prieš tai flash vojažų kubus nešiodavau, važinėdavau su mentais už garsą baudas, susirinkinėt, ten, blėt, ir raudis buvau, žinai, ir jau to industrijoje stengiamės suktis, kai dar už koncą ten 100 eurų ir picų gaudavom, žinai, kažkaip ir vapšė išgyvent bandydavom, ten, blėt, hamakė kažkada 3 dienas neįdoj mėgojau per lietų, nes nebuvo kur daugiau. Pradžiu, norėjai, labai norėjai. Norėjom ir, karočia, supratom greit, kad tai yra įmanoma padaryti ir, ir karočia, prasidėjo tas. Ir, žinai, ne vienintelis būdas, ta, kaip sakant, save parodyti žmonėm, yra, žinai, tai, kad ir realybės nu, projektai, ar Eurovizija, ar ten balsas, ar dar kažkas, visada yra būdas irgi parašius dainą, kurią tiki, pasiimt blėt kamerą ir nufilmuot belę ką, kaip tu gatvėj vaikštai ir jinai groja. Nu jo, bet čia va ypač jūsų žanras tai leidžia, nes iš esmės netgi jūsų žanro, tai žinomiausi atlikėjai pasaulio kartais jie būtent tokius klipus ir daro. Kad jos tiesiog filmuoja taip plačių objektyvų ir jie eina ten per rajoną, žinai, ir daro. Tai jo, jo. Bet čia ir smagu yra, kad gali. Tikrai smagu, bet aš pastebėjau, kad dabar daug visokių žanrų pradėjo šitą tokį nebūtinai... Paprastumą, ne? Jo, paprastumą, bet pradžiui, nu tada, kai jau atsiranda biudžetai, visi, žinai, jau gali padaryti gerus klipus, bet kaip tu dabar repisi tokį klipą kaip Migos, kai... Karočia... Neturi nieko. Kišeniai vėjai... Aš tai žinok, aš absoliučiai esu už paprastumą. Man atrodo, kad čia biudžetai net ne prie ko. Net jeigu ir turi biudžetus, aš manau, kad yra tas tvarumo požiūris, kad kuo mažesniais kaštais padaryti didesnį efektą, tai man ros ir tavo ta, kuriamo dalyko vertę parodo. Nu. Nes jeigu ten iš supompastika tokį padaryti televizinį dalyką, kur ten visi žiūrėtų, yra pakankamai paprasta, tu vis tiek gausi ten ir tu peržiūri, kažkiek klausys, ten kur sumerta daug produceriams, sumerta ten dirba daug žmonių, bet kai vat atsisėdė hebrytė, tiesiog ir išbrainstormina kažkokį ir čia nesvarbu, ar muzika, ar komedija, ar dar kažkas. Va dabar išrys ant pavyzdžių, ne? Pavyzdžiui, Furito, Mantichas. Mm-hmm. Man atrodo, tas gabalas vadinas Pasken 9. Jo, geras gabalas. Tai, tikrai neblogas gabaliukas. Visas nufilmuotas vienam kambarį, karočia, su jo tiesiog dėliojant ir ten, karočia, juoda balta, žinai, perneša vaibą. Aišku, jo labai atitinka ir muzika, nes ir atmenybė introvertiška tokia, bet ką aš turiu omeny, kad aš nežinau, tas klipas kiek kainavo, nes jisai galėjo ten belė kiek kainuoti, priklauso, ką tu samdai. Taip, taip, taip. Ir tą idėją išgeneruoti irgi kartais yra didesnė dalis pinigų panaudojama. Be abejo, pačiam, be abejo. Tam su, nu, tipo, visam projektui įgyvendint. Bet, kad tai gali padaryti bet kas, yra irgi faktas. Čia priklauso nuo tavo noro, grinai, ir kūrybiškumo. Ja, ja. Ir, blemba, jeigu įkelsi tokį, žinai, gabaliuką į YouTube'ą, nu, savo tą, kad ir pirmą, su, blėt, 10 subscriberių, nu, nusiūsk 5 draugeliam, paprašyk, kad pašėrintų įmesk į porą platformų kažkur, kur žmonės... A taip darydavai tą? Tai nu, mes, nu, tipo, pas mumis taip ir kaus viskas. Jis taip išsidėjo. Pirmas klipas, Coop Fast Blends Fat. Mus kažkiek jau žinojo iš SoundCloud'o. Mes kalbamės, karočia, su Kain Vainu, Augis, draugelis mūsų iš Kauno, karočia, tuo metu biškį užsiimdavo producingu. Ir jis ko producino tą bitą gabalą, žinai. Ir mes kalbam, man atrodo, jeigu teisingai prisimenu pokalbį, aš jo klausiu, sakau, ai ne, jisai užklausė, sako, kiek tu galvoji, Max gali, žinai, surinkti šitas gabalas? Sakau, o pats kaip manai, sako, nu jeigu jisai surinks 10 štukų, seni, tai čia bus tokia bomba. Sakau, augi, negali taip žiūrėti. Mes turim bent jau 100. Šiai dienai tas gabalas ten, 1,7 lemo gal. Taip, pirmas, pats pirmas realiai klipas aplaudintas į tą. Nice. Po to prasidėjo tie klipai, klipas po klipo ir jie, kai kurie pradžiai nekainuodavo nieko. Aišku, mes turėjom, žinai, sugebančių žmonių, kurie padėjo irgi iš idėjos.
Nu, bet mes irgi darėm iš idėjos, mes irgi už tai iš pradžių negavom nei ceną, po to pradėjom monetizuotis, ten kažkokie dalykai, tada bandėm ten infrastruktūrą savo plėsti, tada kažkokius remėjas atsirasdavo karts nuo karto, kur ten 300 eurų numeta, žinai, ir už tai jau pizda atrodo, gali gerokai daugiau padaryti. Dar įdovė paleisk intro gal, ne? Pavėlotai, bet geriau, nes jau praeitą kartą nebuvo, už mane supiko, mes turim intro gabalo, Adė toks reperis, žinai. Pas mane ir dvi koncertavo prieš mėnesį. Da ne? Badarė koncertą? Yeah. Kaip koncertas? Labai gerai buvo, šiauriai. Nu turėtų, nes... Tai kur tas babkės, kur tas pavyzdžius aukso, kur tas gyvenimas, kurio niekas netauso. Tai kur tos tačkos ir mergos tuščia vidurės, tai kur tas liftas ir rojui, tai kur tos durys. Tai čia rodiklės kertasi. Nu, jo, legendinis gabalas. Ir... Nu, tipo, aš su jo tada ir susipažinau realiai per tą koncertą, bet mes pavaibinom tikrai visai smagiai, žinai, labai pasirodė. Geras bičiukas. Geras bičiukas ir smagu buvo, žinai, kad galėjom. Nu jo, bet čia apie muziką mes pradėjom, tikės nesupyks. Tai pala, šitas gabalas gaunasi jūsų intro? Nu šiemet, šį sezoną, mes turėjom tokius senus oldschoolinius repo gabaliukus pasidarom intro. Ir čia, žinai, antras sezonas ir sakom, tai kur tos babkės, kur tos paviršius auksas. Net gerai lyriksiai. Labai gerai, tai, bet jo, sakau, mes šią apie muziką pradėjom, tikiuos nesupyks gal tie, kas kam muzika mažiau įdomu. Bet, nu, šiaip man įdomu dar paklausti apie paliekant jau muziką, viską, žinai, tą kūrybą iš šalį, bet tas va toks iš taigus iššokimas. Ir ten tie visi dalykai, kuriuos mes prisimenam, žinai, puikiai ten ir skandalai, ir nu, aš nežinau, ar ten tokie skandalai, aš tai man kartais juokinga jos vadin skandalai, žinai, čia toks labiau gyvenimas. Bet kaip šarabanai nesusisuko? Kai taip pats tiko. Kai įvyko visi, ta prasme, didžiausiai tie skandalai. Jo, tas gal tas dėmesys, kuris, nu, nežinau, ar tu eidamas į šitą rinką galvoja apie tai, kad va tokį dėmesį gausi. Aš nežinojau, kad tas dėmesys reiškia apšie, žinai, aš žinojau, kad aš jo noriu. Tikrai, žinojau, žinojau, nuo šūlės, nuo ankstyvos šūlės, nuo pirmo karto, kai man patinkanti pana, tipo, susirado vyresnį berną ir galvojau, blė, tu gailėsias. Tu gailėsias, seniai, nemeloju, aš jai pasakiau, tu mane matysi kažkada Forum Cinema per kiną. Taip pasakai? Jo. Rimtai? Jo. What the fuck? Ir dabar filmas apie jį yra. Nusinti biletą. Karočiui, reikia nusinti biletą. Jis tik įdavė, sako, nusinti biletą. Reik nusiūst gal. Davai nusiūst, prašau. Karočiui, Tai įdomus tas dalykas, nes jo, irgi ir mokytojai... Žiūrėk, o tu kažko gailės, kažką darytum kitaip dabar jau žinodamas? Ne, aš nelabai tikiu į šitą tokį požiūrį dėl to, kad aš vis tiek, kad ir kas be būtų, labai džiaugiuosi tą poziciją, kurioje esu dabar atsidūręs. Ir žinai, grįžk prieš 100 metų užmušk musę, gal vapšė viskas kitaip bus dabar, žinai. Tai ne. Nu, šiuo atveju tai tikrai tas skandalas tikrai, manau, kad padėjo ir štam. Tai visi skandalai kansovkiai padeda, jos tai galbūt sukiau psichologiškai bet aš nemanau, kad tai būtent ten, kad padėjo ne tik to, kad ten tu dėmesio daugiau gavai, ar automatiškai... Psichologiškai sustiprėti. Jo, peržiūrėti ir tas, kad tu... Kūryboje galbūt savo kryptį pakeitė, nes man atrodo, kažkai pakeitė, aš pastebėjau. Jo. Aš tokį pakeitį pastebėjau. Remis Retro prieš skandalą ir prieš tos bifus ir gabalus ir Remis Retro po, atrodo, kad tu tokį tarsi padarai drąsesnį žingsnį ir nebijoji nueiti tą tokią masę. Žinai, karočia, kai... Ir popsą gal net. Aš net tokį, nu čia ta dramatiška frazė gal bus, bet... Vieną kartą, kai prisikeli iš mirties, tas nieks nebegali nužudyti. Tikrai dramatiškai čia pasakyti. jo, bet real shit, nahu, nes aš gulėjau, nahu, ar gulėjau, ar stovėjau, ar vaikščiau, blėt. Aš buvau literaliai miręs vidui kurį laiką. Nu ir dabar biški šaltesnis, bet sakyčiau, kad tai į naudą išėjo dėl to, kad šiaip, jeigu būtume susipažinę anksčiau, žinai, biški pagalvotum, kad gal čia kitas
žmogus, žinai, kitas blokas buvo. Kitas ne. Ne, esmė kame, aš buvau tikrai labai naivus ir labai per daug geraširdiškai žiūrėdavau į tos. Čia kiekvieno, nežinau, norėjau sakyti vyro, bet gal net ne vyro, žmogaus tiesiog dalykas yra, kad tu turi atšalt emociškai. Turi prasileisti kažkokio grūzo gyvenime, kuris tau padėtų susidėliot taškus ant į ten, ar kaip ten atsakos. Žinai, dėl to, kad iš tikro, nu, pas mane buvo taip, kad mano rusys, ten karočia, nu, mes jau, žinai, jau ten visi po dvacokėlį, bernai ir mūsų ten 15 kiekvieną dieną. Zaza dega nachui. O aš dėl to, karočia, jeigu, nu, to prasme, Šautautas gėlė, trep mama, dėl to jos tokia klička ir yra, žinai. Ačiū, kantrybė gėlė. Jinai leisdavo, bet ir kiek pykčių būdavo ir panašiai, ir aš už jos visus piestus stovėdavau. Ir tik tai, kai atsitiko kažkokios problemos mano gyvenime, žinai, ten dar kažkas, 8% tų žmonių, žinai, paukština, šūdo vietoj palieka. Ir karočia, tada, kai kažką vėl atgal ant žemėlą pradedi grįžti, o, tai kaip tu laikai, kas, žinai, tipo, ne visi tokie, žinai. Aš žinau, kad ne visi, bet man tai net keista klausyt, man toks atrodo, Jo, tai va šitas dalykas labiausiai yra čaldė ir dabar, Atsargiau žiūri draugus. Reti pas mane reto situacijos, kur antri šansai kažkokie žmonėm ar panašiai. Nu, ta, aš nekalbu apie ten, kad kažkas ten kokią klaidą netyčia padarė. Bet jeigu matai, kad akivaizdžiai tą bando apipisti, gone, visiškai out of the picture, nebebūna taip, žinai. Ir tas mum, nu, tipo, blėt, tas padėjo ne tik, vyru, žinai, kad iš pelenų pakilt, bet dar ir, nu, blėt, žinai, šiai dienai ką mes su broliu ir mama, nu, sukam šeimos verslą, jau yra erdvė, karočia, vyksta koncertai, renginiai, kiekvieną savaitę, ta prasme, juda reikalai, kažkokia statusi, kažkas pagaliau, žinai, kur aš tiesiog visą laiką anksčiau švaistydavau, kad kažkam įtikt, patikt, mes pavasarį kad jiems būtų gerai, žinai, būtinai. Jo, mes jau čia kaip tik labai tūlikę mes kalbėjom. Vadovė, žiūrėk, tavęs paklausėm, tu papaminėjau tos visus iškilimus jų ir skandalus kažkaip. Šiaip pamenu, nes vieną pana į jūsų Hebroj būdavo ir aš atsimenu, jinai atvažiavo į Vilnių tipą ir jūs darėt kablį koncą. Man rodos, buvo vienas iš pirmų koncų, ten buvo repo tūsas ir jūs buvo atvarė, ten dar mahalkės buvo baisės, tenais tipo ant laiptų kablį. Ja. Čia, man atrodo, spalio 20 buvo above ground eventas, gali būt? Gal, bet čia labai senai. Labai senai. Tik jo. Jo, ten rudens pradžia, jo, tenais jie buvo. Ir jinai tipo parodė man FG, bet jūs dar kažkaip Alien Production vadindavote. Alien Mob ar kažkas tokio. Tokio parodė. Po tam mes biškį ten, žinai. Sako, va šitie tai bus, tipo, čia, tipo, top, čia bus geriausia, tipo, ir aš toks čia šūdas šiandien. Aš trepuką neklausydavau. Toks mano buvo, žinai, iš pradžių. Suprantu. Toks pasižiūri, rama, toks vieną kartą perklausai, okay, ten tas ir buvo gabalas, kur sakėjai blunt fat. Fast, blunt fat. Jo, mes ten nardėm pro tos stilius, mes neturėjom nieko apibrėžto, tas irgi buvo, žinai, toks, sakyčiau, biški nesusigalvojimas pilnai savo koncepto, ką FSG turėjo reprezentuoti, žinai, ir va, kai mes su Gamka jau praėjom tos visus dalykus ir atsistojom į savo stilius, dabar yra žymiai aiškiau, žinai, ką tu kuri ir kaip tavo daina turi skambėti. Mm-hmm. Žinai, tada mes eksperimentavom daug, žinai, ir dar kai kartu grupiai, žinai, ir ten, nu, blemba, aš tais laikais net nemokėdavau vienas projektų įsijungti, žinai, jeigu kažko kito studijų nėra, iš ten Šaikos, pavyzdžiui, Mykos, bet man patiko, kad jūs taip drąsiai, taip, ir tu ypač ten atėjai drąsiai ir iškart su pareiškimais, žinai, ten sakėt, kad vat, viskas, taip, čia ateinam, čia mes viską keičiam, žinai, taip, nu, toks buvo. Jo, bet čia buvo kolektyvinis mindsetas, čia visi. Jo, tas mindsetas yra toks geras, bet, pavyzdžiui, aš tokio mindseto, nu, negaliu, nu, man, aš kaip ir turiu tokį mindsetą, bet aš niekada jo neišnešu į viršų, į paviršių, nes aš jį savo pasilieku, aš savo asmeniškai priemu dalykus, aš, jeigu man kažkas užgauna mano ambicijas kažkur, aš savo tyliai, žinai, sakau, kad vis tiek aš įrodysiu savo, žinai. Tai irgi čia toks. Bet jūs nebijojat pasakyti, man. Čia irgi, manau, toks brandos reikalas, nes tuo metu mes, nu, tipo,
blėt, ten keturi vaikai realiai. Tai Dominikas, Mika ir mes su broliu. Karočia, mes visi žernom tą patį, kad eina čia visi nachu, mes čia pakeisim muzikos industriją. Čia, ja, ja. Taip, bet blėt ir pakeitėm, žinai. Jo, jo, faktas, kad padarėt, bet aš galvoju, kiek tai yra gerai, žinau, kiek tai yra toksai ir savo taip meškos, žinai, paslauga. Tai aš sakau, čia irgi buvo tikrai brandos trūkumas dėl to, kad, nu, tiesiog pradedi tą dėmesį jausti ir panašiai, jau vyksta kažkas, save hypini, kitus žmonės įtikini net, žinai, tipo... Oro taraiškumas tam tikrai. Tai čia gerai, nu čia... Jo, bet va, kaip ir sakai, meškos paslaugą gali pasidaryti, nes, nu, tipo, ale, ten irgi mūsų tie skandalai, kai kurie būdavo ten už mūsų pasisakymus, žinai. Man tai atrodo, kad šiaip, to skandalas, tai žinai, tipo, viskas kaip ir šio visiems naudą štai vietoj tikriausiai, ne? Kaip tu davai manai? Nu, aš manau, jo, ta prasme... Nes ne, ne, į naudą asmeniškai, tai aišku, ne į naudą nuina, vis tiek žmonės išgyvena. Ne, nu kažkiek skauda, man pamainiausia tai yra praras draugą, taip, jo, jo. Man tai čia, nu blėt, aš tai... Bet, žinai, nu, tipo, kas iš mūsų gyvenime neprarado draugų? Absoliučiai visi, bet aš nepraradau gyvenimo... nei vieno draugo dėl mergos, taip, ir aš nesiruošiu, taip, pasenė, taip, nu man... Nu, tavęs priklauso. Nu, čia tai real, karoči, bet, nu... Kodėl, nu manęs irgi labai daug priklauso. Nu, bet jeigu tavo pana nuina savo draugą... Nu, tai aš galiu sakyti, okei, seni, būkit, viskas, suprantu. Irgi, jisai teisingai sako, bet mūsų situacija, žinai, ties šita būtent situacija, jinai nebuvo eilinė situacija, jinai buvo būnant labai jaunais vieša visos Lietuvos mastu. Jo, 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 tai čia vat šitas ta prasme, yra nesąmoningas. Ir sen... Čia ego tipo yra. Kai tipo... Tik besiformuojantis, bahūriškas ego tipo, tau padėdamas prieš visą Lietuvą. Ir dėl ko aš pasakiau apie tą, žinai, mirtį ir prisikelimą, tai... Kai tu girdi šnabždančius iš po šešėlių, blėt, ar per pletkus, ar per dar kažką žmonės, kad tam tai viskas apie mane. Ja. Visiojo, karjera, autas, čia tik tai ant to, kad čia bendrais ir laikėsi, tik tai ta yra. Na, nu, tai čia. Nu, jūs kurva, ne, nu, jūs kurvos pamatysit, na, toks mano buvo galvoj dalykas. Tik tai aišku, nu, sakau, buvo toks ir blėt nevilties visokios ir panašiai, bet, nu, tipo, net ir tie self-doubtai, kurie atsirado, niekada neatsistodavo į tai, kad gal man nepaeis ir gal man čia nebedaryt. Būdavo, kad eina nachui, užpiso kurva, tas, na, kažkas nesigavo, kažkas nepaėjo, ten kokį gabalą paleidai, jis neišpopino, suka, bibi, dėjau, nachui, nieko nebenoriu. Prasikvėpavai, pisai bonka, pisai dūmų, nachui, rytą, kitą atsikėlė, atėl prie kompų ir varai, nachui, žinai, ir taip. O tu, pap, visai, taip, skaudėdavo, kai išpopindavo kažkas ten? Ne, būdavo esmė tokia, kad, nu... Kad nepaidavo, kad nepaidavo gal kažkokie gabalai, kaip tikėjaisi, žinai, kad kažkokia būdavo neapgalvoti per greitai priimti sprendimai, bet, ta prasme, nebuvo taip, kad ten mes paimėm ir padvesėm, kaip ten visi, karočia, iš pradžių ten bazarino, bet nes irgi iš karto ten, kaip pisam visokių ten tų solinių gabalų, bulzai, nu, solinių gabalų, po to bulzai, po to tuk-tuk su klipais ten tokiais, kur, žinai, aš vieną dalyką tai labai čerišinu, kad mes su Gamka visą laiką su klipais varėm, tai Nu, čia, tipo, ne... Gerai, kad ne broliai taip susipyko dėl mergos. Tai, va, čia būtų blogai. Bet... Čia jau autos, nieko ir neįmanoma, aš galiu pasakyti. Ne, tikrai, tiek. Aš irgi netikiu. Mūsų šeimoje tai neįmanoma. Na. Aš irgi netikiu. Esi kada nors pagalvojęs, kas būtų, jeigu atvirkščiai vat, būtų? Kad ar galėtų būti, ar įmanoma atvirkščiai, kad taip atsitiktų, vat, kad nu, dabar tu buvai tokioje vietoje, kai tarsi... Tas, tai nežinau, kaip čia pavadinti, likimas tave taip nuskraudė, nu, ar net nenuskraudė. Ne, nenuskraudė. Nenuskraudė, tiesiog, nu, žinok, čia pakišo. Pakišo, bet aš šiai dienai galiu pasakyti, kad čia vienas iš geriausių dalykų atsitikusių mano gyvenime. Nu, tai, ir, žinai, tipo, kai mano biternės išėjo lauk apie visą tą chuinę, aš po to pagalvau, kad, nu, vat, į tavo šitą klausimą atsakant, viskas įmanau. Nu, tam prasme, blėt.
Tai jo, ten, hui znai, ten. Kad gali, čia, kad susi, susi, hihi, ha, ha, nu, atsirado ten kažkokiai osmai, nu, ryšys, jau. Paėmė piso pagalį, nu, visą, na, ton, karadžiu, nu, tai čia, čia gyvenimas. Čia gyvenimas, va, būtent. Maladės, taip, visiškai teisingas požiūris, taip, taip, taip. Taip, karadžiu, nes ten, nu, aš žinau irgi istorijų, ir kur ten visą gyvenimą, blėt, paleisti negali, ten, karadžiu, to, tokie dalykai žmonės suėda, na, ja, taip, ja. Žinai, aš buvau pasirašęs, būti sėkmingas ir jokios bobos gyvenime nebuvo ir nebus, kur man jinai būtų svarbesnė už mano mamą. Na. Ir tai čia, čia, čia ir yra tas dalykas, kad, kad tipo, tai ką aš dabar, blėt, čia savę sunaikinsiu ir, ir visus skaudinsiu, žinai, kad kai dėl to, kad čia man širdelė skaudo, Jėzau Marija, blėt, atsiras randas už... Bet pradžioj gal buvo, ne, iš tiek to neiškart pasipratai. Tai, tai aišku, nu, tai ten iš viso senių ten buvo, karočių, ten buvo atviras ir, nu, tai ten, ten disai visi, blėt, ir panašiai, tai ten buvo noras, na, blėt, tai disai kariaut. Irgi toksai taip išėjimas, aš galvoju, kad aš... Aš, pavyzdžiui, kažkas, jeigu man panašaus būtų, tai aš jaučiu į tą viešą tokį, nu, vargu, ar aš eičiau, leičiau. Nu, tai, žinai, tada, tada buvo jausmų ne, nu, daugiau negu logikos, bet aš irgi ir šitų dalykų nekeičiau, nes jie su, su setupino... Žiūrėk, kaip norėt. Tai va, nu, tai va. Ir, ir susisetapino viskas taip, kad... O klausėjai, taip, kaip jūs pisot disą tada ja. Ir po to išleido atsakymą. Klausėjai tą atsakymą? Žmonės nesupras ja, ja. Čia apie disą grinai iš aukštai po pietų. Jo, ir po to žmonės nesupras. Tai nu, net, net, net tik, kad klausiau, bet čia tos abi dvi dainos tuo metu visur vaikščio, žinai, čia neįmanoma buvo neišgirsti. Nu jo, neįmanoma neišgirsti, bet, bet, bet ar pažiūrėjau... Jo, aš perklausiau, bet aš po to... Bet ar tą žinutę tos dainos siūsta išgirdai? Nu, jeigu aš tau nuo širdžių pasakysiu, tai man ta žinutė neatrodo jinai nuo širdį. Jinai atrodo, jinai atrodė labai gerai suplanuota, labai gerai sudėliota ir labai protingai. Ir šiaip, aš kalbėjau čia irgi tuo metu dar, žinai, su... industrijos visokiai žmonėm, nes tipo, mes nedingom nuo žemėlapio, mes tiesiog buvom, nu, tipo, FSG, tada atrodė tokiam, bibi žino, ar čia bus, ar ne, žmonėm atrodo, kad va, tie, nu, ten ypatingai su vėliau išeinančiais albumais ir sėkmės palyginimais, bet mes tai nuo žemėlapio niekur nedingom, tai, kad mes atsiradę buvom tuo metu antroji vietoj, daugam atrodo, kad jie so out, o mes toliau tai gyvavom, mes toliau koncertus darėm, mes toliau karočia su tai pačiais, ta prasme, visokiais projektais dirbam su žmonėm iš, nu, pramogų pasaulio ir panašiai. Ir man vieną gerą frazę pasakė, kurią aš nesivadovauju, bet visada prisimenu, kad kansovkiai žmonės bus tų pusėj, kas apsims aukos vaidmenį. Nu, okei. Okay. Taip, kurie... Aš pasiėmiau villain bet... vaidmenį. Aš pasiėmiau villain vaidmenį tada. Nahui, kurva, blėt. Nu, o ten, blėt, maždaug atsiprašau. Taip, aš nenorėjau, man taip gavot. Nu, ir, nu tai jo, tai tada, bet, žinai... Ne, ne, bet, bet ar tikrai, kad žmonės buvo pusėj toje? Aš nesakyčiau, aš sakyčiau, kad pasiskirstė pakankamai. Nu, gal, aš nežinau, bet taip man, atrodė tai to, iš viso to... Nu, ne, tiesiog šovė į viršų. Tipo, populiarumo levelio, jo, šovimo į viršų ir panašiai. Ir ten nesakysiu, nu, ta prasme, aš netikiu, kad nepelnytai muzika patampa klausoma. Ne, man jinai gali nepatikt, bet jinai, kad būna, ta prasme... Ar, pats seniai aš nemelosiu, aš klausiau, tipo, man, tai aš, man patinka... Mes pakalbam man, su tam. Jo, jo tai, mes, aš tipo, esu ir tau sakęs, man paudžiai, tipo, tipo, labai patinka, tipo, jo muzonos. Ir pati, gal dabar aš jau nebe tiek daug klausau, iš vis apskritai trepo. Kiek klausiau seniau, bet man patiko tekstai. Tipo, aš tekstus visą laiką išskirdavau, tipo, netgi galėčiau pasakyti, kad gal šiek tiek ištrepo, kaip dėlioja ne tik audžiai, bet ir kiti, ir Furito, ir netgi jūs, kaip dėlioja tekstus. Aš savo tekstus rašydamas mokiaus tos kepšinus žodžius įtraukti tą tokį žargoną šio laikinį į mintis transliuojant. Bet man atrodo, kad čia yra gana du skirtingi žanrai ir tas žanras, kurį tada audžiai pademonstravo ir sukūrė ir pradėjo. Nėra gal žanrai skirtingi, bet nu, to žanro atšakos
nišos atkarpas, žinai. Nu, skirtingas ir jisai tiesiog išpopino tuo metu. Ir dėl to aš ir sakau, kad man rodas, kad ir tu pasikeitėjai. Bet ką aš dar noriu paklausti, be muzikinės irgi, čia ne iš muzikinės pusės, iš žmogiškos, bendra žmogiškos. Mm. Bet jaučiu vis tiek tą tokią konkurenciją tarp jūsų dviejų, jinai bus visada. Ką aš žinau? Ne, manau, kad čia... tipo, nebūtinai tu sakysi, kad jinai yra, čia... nebūtinai kažkas tipo, ją jausti ar panašiai, bet viduj jinai turėtų būti. Tipo kažkokia. Da, nu, tipo, aš tai sakyčiau, kad šiaip viso industrijoje konkurencija yra labai labai sveikas ir reikalingas tai čia, reikalas. Ir šita būtent konkurencija yra sveika. Ta prasme, jeigu muzikantai žiūrit, tai aš konkuruoju su jumis visais iki vieno. ne, čia tai tas tiesa, aš net nebijoju. O dabar mama bus penktadienį ir aš net nebijoju, kad visi, kas yra... nominuoti, žinai, kad jie tarpusavį ten visi gražiai sutars ir fotkinsis ir žvengs ir plos vieni kitiems, bet iš tikrųjų... Kažkodėl nujaučiau, kad šiaip šitą temą paliesim. Šiaip galvau maždaug prieš atvarydamas apie ką kalbėsim, permečiau galvoju, žinai, kokios temos gali būti paliestos, žinai, ir kažkodėl pagalvojau apie šitą įsenį. Irgi vėlgi tikrai nekalbu apie visus ir vardais neskirstysiu, bet gyvatinas tai yra... Ten taip įsišaknijęs, kad ten labas jo, sėkmės, suka, na, piderastos gaidys. Jo, bet čia seniai, žinok, aš nuoširdžiai pasakysiu absoliučiai visur. Kiekvienam darbe, kiekvienam ofise, tai jo, komedijos bendruomeniai, lygiai tas pats. Aš pastebėjau, tarp kitko, visur. Tarp komikų irgi, ko nesitikėjau niekada prieš susibendraudamas, žinai, kad blemba ten... Ten karočių, ten jie irgi, nu, tepo, vieni ten su kitais, kai kurie draugeliai akis, o už akių ten... Jo, seniai, taip pat, aš jau apie tai kalbėjęs podcast'e ir aš dėl to, iš tikrųjų, iš esmės, aš atsiribojau, man neįdomu. Taip, aš dėl to ir sakau, žinai, irgi, kad yra ir patikrintų, žinai, tipo, žmonių šito neneiksiu, kur, nu, aišku, niekada nežinai, bet kur jau yra toks draugystė, žinai, dar kažkas... Bet šiaip iš esmės karočia yra labai bujojantis tas dalykas, net tokie, su kuriais ten buvai for a long time, žinai, kažkokioj ir turi bendrų dainų ir dar kažką, ir jie karočia pistų ten už jos biškio aukščiau pistelį kažkokį gabalą ir ten jūs, oi, ten tos, anas, ten prasideda plėtkai. Tai mano irgi vienas yra toks supratimas, kad You wanna talk, nahui? Kalbam. Sakyk čia, na. Nes aš irgi, va, iš vieno labai, bet čia senai irgi buvo, bet iš vieno, kur skaičiau muzikos industrijoje savo pakankamai artimų draugų, girdžiu, blėt, per, ten, žinai, grapevine, kai sako, kad plėtkina apie mus. Plėtkina, žinai, apie mus, grinai, kur vapšė ten day one buvo. Ir aš atėjau ir paklausiau, sakau. Why? Ir ar tu tai... Ne, čia seniai kažkas... Ir toliau, kur eina to patys plėtkai. Jo, žinai, nu, tipo... Blėt, nu, viskai tas pats komedijai, ne, pasakė? Viskai. Dabar tu pasakė apie savo hebrą, bet aš... Viską, galėtų... Man mintys, aš galiu į komedą. Tai blėt, kurva? Bet aš manau, kad tiesiog, taip yra, vėlgi, aš sakau, nėra taip, kad tik tai šia kažkokiam pramogų pasaulyje. Gal čia tiesiog, kai yra tas matomumas ir žinomumas, tai tau daugiau tokio būna. Overfinkinimo apie viską ir tiesiog tu daugiau apie tai galvoji, bet iš esmės tai, nu, taip yra, nu, koks skirtumas, pohui, tegul šneka. Ir ką tu sakai prieš tai, šaltumas ir emocijos, naivumo nebebuvimas, taip, jeigu tu ateini čia nais ir tikėsi, kad visi tie, kurie su taim draugiškai elgis, yra tavo draugai, tai, nu, tu labai klysti ir tu nudėksi anksčio ar vėliau, žinai. Aš realiai nematau savo draugų čia šitam biznį, taip, aš turiu, yra su ko tu darai kažką, yra kur tu bendrai kolebus, bet mano draugai yra mano bachuriukai, taip, su o ten tas plėtkinimas ir gyvatinas, nu jisai graudus yra. Ir, pavyzdžiui, man buvo labai sunku, nes aš atėjau iš kitokio aplinkų. Aš atėjau, va, ten rajone kažkiek būdavo į dar kažkur, taip, kur yra pakankamai viskas aišku. Ir aišku, žmonės, kaip ir sakai, mes ką, čia irgi yra normalu, ta prasme, kad jeigu mes, pavyzdžiui, esam dviese, jau mūsų kitas draugelis netvarė, žinai, ir kad mes biškiai apie jį pakalbam, pastumėm gal kažkiek ir taip toliau. Bet tai nekeičia fakto.
kad kažkam atsitikus, ar jam nelaimė atsitikus, ar kas, mes būsim visą laiką su jo iki galo, žinai. Tai nu, man buvo sunku čia šitą irgi dalyką suprasti, kai aš ten išgirdau, kad ten kažkas sako, tada vienas tau pasako, ką kitas sakė, tada taip ar tu galvoji, nu, nahui. Taip. Šiaip, dar liečiant šitas temas, daug kas, nu, tipo, jeigu būni toks, tai būni, bet man patinka, kai žmonės real ir buvo situacijų tokių, Nu, čia nežinau, kiek reikia vardinti vardus, bet čia pakankamai aišku bus, apie ką aš kalbu. Tai buvo tam tikros situacijos, kur, pavyzdžiui, yra koncertai, kur nori sukviesti, nu, būdavo boikotojamas mūsų vardas. Tarp. Kad taip, kažkas sakydavo, kad jeigu bus jūs, jeigu jūs busit, nebus... Jo, mūsų. Nu, tai aš pasakosiu tau dabar irgi tokį dalyką, pratesiant šitą. Aš nenoriu šito sakyti vardu dėl to, kad aš girdėjau tai ne iš to pačio žmogaus. Jo, okay. Tai jo. Bet buvo taip, kad buvo rugsėjo pirmos koncos Kaune ir karočia mūsų atsiklausė, ar tipo mes, ar galima dar prijungti profleimą, ar jūs nieko prieš, tipo, ar, nes nu tipo, visi ten žino apie go, varyk. Ta prasme, jeigu tu įrodysi ant scenos, kad tu žmonė geresnis, tai man čia pasitemti reikia, o ne man bijot, kad tu užsilipsi. Tai ten ir festivaliai, pavyzdžiui, mūsų domcija nededa į tą pačią dieną, dar po šiai dienai. Aš man sakau, pohu, dėkit. Ta prasme, let's fucking go, pasitikrinam. Nu, kaip ir sakai, konkurencija. Bet man įdomu. Pažiūrim, nu. Man tai žiauriai įdomu, karočia. Taip, ar įmanoma, kad... Tiksliau, aš žinau, kad įmanoma. Taip, jums tiesiog, nu, blėt, susėst ir susitaikyt, aš norėčiau, kad jūs čia... Šitų tai verkių čia nereikia ir... Net nesusitaikyt, senin, tiesiog, nu, pasišnekėt, bibi, žino, man atrodo kvaila, taip, piktis čia, tai, nu, taip, ar taip, kažkur per aplinkui kažką daryti, taip, man atrodo, kad labai sveikas yra šitas pokalbis, aš manau, kad jūs visi esat... Čia šitie dalykai labiau seniau yra vykę, o dabar jau, tipo... Pohai, paleista, ne? Nu, kaip ir paleista, bet... Vis tiek, nu, nėra taip, kad... Ne, bet sukirba, ne? Kažkas. Kad, karočia, tu ten nori prie vieno stalo sėdėti. Nenori, kažką, nu, ten, čia visiškai normalu. Nėra, ką, žinai, ką mes ten... Ble, bet, nu, jūs vis tiek... Gabalą kartu įpėsim, nupėsim. Nu, ble, čia būtų gerai. Mano svajonė. Čia man svajonė, realiai. Du mano mėgstami atlikėjai. Ne, bet iš tikrųjų, aš kaip ir suprantu, ir visiškai neįsivaizduoju, žinok, remi tikrai nuo širdžiai, kaip aš tavo vietoj. Elgčiaus, taip, bet man vis laiką atrodo, kai taip žiūri šaltai, be emocijų šono, atrodo, kad toks, nu, blėt, taip, tiesiog pasik... Nu, kad čia būtų į naudą visiems, taip atrodo. Ir netgi į naudą būtų visai Lietuvai, nes jinai pamatytų, kad... Nu, tai, aš tai jau manau, kad čia būtų pakazuchos ir entertainmento dalykas, tai, va, tokiais tikslais, žinai. Ne, jeigu taip, tai tada tikrai nereikia. Jeigu taip, tai tikrai nereikia. Bet... Nes tada tokiu atveju, va, uzdarav, susitinkam, kur va, bernelių užėjų, kalbausi prie keptos donos ir pasikalbam. Nu, tada jau taip, žinai. Ne, tai aš nesakau, kad čia jūs susijęs, aš nenoriu jūsų susitinti, aš jau prikolinu. Čia man būtų, kai man nejaukų, man būtų nejaukų. Per vidurį sėdžiu. Aš tiesiog sėdžiu, nieko nesakau. Bet aš turėjau vienį, kad aš kalbu apie ne prieš kameras, ne prieš kažką, o ginai. Bernelių užėjų. Bet čia vėlgi, neįsivaizduoju, man tiesiog atrodo, ar tai gali tęstis, taip, po metų iš metų, taip, ne, greičiausiai. Ir aš manau, kad kansofkiai, jūs vis tiek draugeliai. Ir man atrodo, kad tas nelabai gali pasikeis, žinai, taip, nors kaip ir tu sakei. Nu, taip, žinai, žiūrint į tai, kad laikas nėra linearus, tai jo, bet žiūrint į tai, kad laikas mūsų gyvenime kaip tokiem padaram, kuriem metai bėga, tai... Yra praeitis, yra dabartis, ir yra ateitis. Keisis dalykai, ateitimės, nežinom, kaip keisis, kuria linkme keisis, kas čia atsitiks. Ir nu, kas bet irgi, pavyzdžiui, kaip minėjom, kad visi prapisę esam draugelių, tu turi esu, pats irgi tokiu, ne? Esu, jo, prapisęs. Tai norėtum tu dabar ten sėst kažką ir ten bandyti aiškintis? Yra galbūt tokių, kur aš pats jaučiuos kaltas, tai žinai, tai manau, kad ten tai aš norėčiau. Taip, aš norėčiau galbūt...
kur man neleido kažkada ego, ar net ne ego, gal baimė, aš gal sakyčiau ne ego, baimė, nes aš savo ego kažkaip aš suvaldydavau visą gyvenimą, bet kartais tiesiog būdavo baimė, ten tiesiog pasakyti, pripažinti, ypač žmonėms, kurie tau svarbu, žinai, buvo ir kurie tau tarsi tokie, šiokie tokie autoritetai. Aš manau, kad kiekvienas draugas yra šioks toks autoritetas tau kažkokiose vietose. Turėtų, nu ja, nu taip, geras draugas. Tapsi, jo, geras draugas. Ir aš esu padaręs klaidų, ne visiškai per savo kažkokią blogą valią, labiau per neatsakingumą ir tokį lengvabūdišką požiūrį viską, nes jaunesnis, kaip buvau, tai dar daug ko nesuprasdavau ir suklyzdavau, ir net ten prioritetus kartais susidėliodavau ir taip gaudavos. Ir aš, nu, aš atsakomybę už tai prisimu, bet... Atrodo, kad dabar labai diplomatiškai sakai, kad draugelio mamą išpistai. Ne, ne. buvo viską. ne, ne, taip nebuvo. Taip nebuvo. Ne, čia pykčių priežastis. bet aš manau, kad ten, kur aš jaučiuos kaltas, nu, čia nėra daug, čia gal vienas, nu, pritemtai du... Tokie atvejai mano gyvenime yra buvę, tai aš nu, norėčiau, iš tikrųjų norėčiau galimybės ir man kartais būna, aš nemelosiu, aš kartais sapnuoju, žinai, taip ar tos nu, žmonės, žmonės taip ar man jie pas mane kažkaip sugrįžta, žinai, tai aš vis dėlto nešioju kažkokį tokį. Bet tai tu čia nori savo sąžinį. Bet čia šiuo atveju kalbant apie tave, tai jo, kad tai būtent teisingai iš sąžinės, bet kalbant apie tave, tai tu čia niekur nesijauti kaltas, tai šiuo atveju. Kas kita yra, aš neįsivaizduoju, kaip kitai pusėje atrodo ir kaip turėtų būti. Taip, man tai atrodo, kad ten buvo etapas ir jisai buvo visapusiškai ir visiems reikalingas ir kaip jau jisai išsigvildeno, taip jau ir yra. Nu, o šiai dienai irgi visi atrodo, ką žinau, patenkinti. Žinai. Teisingai. Čia man labai patinka šitas, pratęsiu dar šitą mintį, kad labai daug buvo nuomonių, ypatingai po ten tų mamą apdovanojimų skandalų, kai visas internetas Kolumbija, ypatingai vyresnių žmonių komentarais, kad va šitų po 3 metų tai jau nieks nakui nebežinos, žinai. Ir relevant liko visi. Ja. Visi iki vieno. Absoliučiai. Kažkur vieni vienaip, kiti kitaip, bet karočia... Nu jo, man tai pavyzdžiui... Stovi toliau ir, karočia, šeipina irgi ten, žinai, muzikos industrija. Aš pats irgi, nu, kaip apie trepą kalbėjom, tai dabar vat, visiškai man jisai praktiškai dingęs iš akiračio lietuviškas dėl to, kad, nu, labai atrodo overused daug kas šitą muziko žanį, nes labai daug, žinai, nu, ypatingai... Pačioj pradžioje aš labai ieškojau daug jaunų atlikėjų, žinai, kurie pasijungtų į tą. Ir jie vis taip keitės, vieni atsirasdavo, kiti pradingdavo, karočia, ir viskas atrodo beveik sudainuotai. Nu, nes tos temos labai mažai gvildenos. Jo, man kai kekšės, ten ginklai, kurių nieks neturi, čia toj Lietuvoj, žinai. Iš teksto pusės, jo. Bet man, pavyzdžiui, kai kurių atlikėjo, aš jau pastebiu, kad nu man vienodos tos dainos. Ir, va, aš tą ir sakau. Ir kad ilgai taip irgi nevažiuosi, žinai. Tai aš, nu, ką žinau, geriau Britney Spears Toxic pasijungi. Ir dar, man labai patinka šitą manierą, man rodos, kad, nu, aš pataisykite, jeigu aš klystu, bet man rodos, kad Lietuvoje tai tikrai treperiai atnešė. Po 2 minutės nepilnas pis gavalas, taip, kad daugiau viupsų prisukti. Žinok, guilty as charged, man. Da, taip. Aš irgi esu ne kartą specialiai taip daręs, bet ne taip, kad viupsų tik prisukti, o taip, kad užtenka. Užtenka. Jo, kad užtenka, nereikia per daug. Žinai, bet žinok, aš tik tais jokauju, bet iš tikrųjų aš, nu, pats esu už visur tai, kad aš manau, kad neturi būti per ilgas turinys. Šiais laikais, greito vartojimo laikais, viskas turi būti. Jo, ypatingai būtent, kai fast-paced gyvenimas, kai fast-paced tos dainos, ten jeigu 100 BPM'as ir ten kala, tai ten, žinai, tuo tekstu neatspėjai pasakyti per tas 2 minutės. Tai aišku, bet čia irgi priklauso labai nuo dainos ir labai nuo viso produkcijos. Man čia įdomu dar tas, kad aš realiai su abiem... Pusėm, žinai, bendravau, tiesiog pačiu pat profleimu tavo minėtų, tai mes gerai sudarėm vasarą, buvom ir taip toliau. Aš tiesiog pabendravau, taip, žinai, su jumisais, aišku, ten visi skirtingi ir taip toliau, bet iš esmės tai man toks Kauno bachuriukų taip pajausmo, žinai, taip labai keista, kad random tokias, po 2 stovyklos šiokios tokias gavosi, žinai. Taip, nu taip jau sudėliojo, žinai, taip pagyvenimas, nu kas vėlgi yra... Normalu, tai bet nu, kažkaip aš turiu niuchą, kad vis tiek kažkada jūs susitaikysit, taip, nu, nežinau kodėl, bet man taip atrodo.
Nu, seniai, aš va, kaip tu užklausi, ar kažkas galėtų vykti gyvenime. Sakau, kad jo, belekas gali vykti, žinai. Ja. Bet, bet ne šitas. bet ne mano gyvenime. Karočia, bet turiu nuojautą, kad labai įdomus laikai Lietuvos muzikai laukia. Dabar... Atrodo, kad kažką... Aš jau žaunam, bet... Atrodo, aš įtrauksiu tą pušką, kurios nieks Lietuvoje neturi. ne, nu, tipo... Tiesiog, levelis Lietuvos muzikos niekada nebuvo toks aukštas, koks yra šiai dienai. Niekada nebuvo. Ta prasme, net mes žvengiam čia su... Ne, nu, kaip žvengiam, tiesiog aptarinėjom su broliu ir su savo, nu, kolektyvu. Aš nežinau, kaip įvardinti ar kolegom, ar bendradarbiais, žinai, su žmonėm iš leibelių, nes aš dirbau su keliais skirtingais leibeliais. Kad, blėt, visi šiemet gruodį, pavyzdžiui, pakišo savo konkrečiai padnoškės dėl to, kad Žalgirio arena, pavyzdžiui, Kaune buvo užbukinta ar tai 19 ar 21 datą per mėnesį. Žalgirio arena valą. Primeti. Tai karočia ir aišku, ten kai kurie buvo kašės varžybos renginiai, ten, kai kas dar ten, bet pagrindė konsai. nu, bet pagrindė konsai. Ne, ne, visi pradėjo arenas daryti. Aš, visi, kas tai, jas, na, heina, aš nebesupratu. jeigu visi daro. Jo, jo, bet supranti, to pasekoje, kad neišsidėstė, nu, kad ir per visą žiemą, žinai, nes šventinis laikotarpis, visi žmonės automatiškai galvoja apie tai, kad, žinai, paskelbsi čia dovanos biletai, taip, tas anas, tai visi taip pakišo savo panoškas, kad nuimė nuo kai kurių koncertų potencialių po 30 bilietų procentų, ta prasme, kiti po 50, žinai. Jo, bet tai to prasme, ten žiaurų buvo, iš tikrųjų, ten ne visiems sekės tas arenas išparduotas, tai, ten su detaliu, bet... Tipo, šiaip va, irgi va, su Natalija dar nekalbėjau šiemet apie kaip jai sekėsi. Tai va, matai, o praeitais metais tai jinai iš viso padarė soldauto Žalgirio arenos. Tai man rodo, žinau, kad ir šiemet gal ne. Tai va, nežinau, nes pats dirbau ties erdvės reikalais ir šiemet praleidau šitus reikalus. Maladės, taip pabunkė, taip, vis tiek, taip, tiek metų. Nu, tai žinai, tiek metų atidirbus, jinai nuima savo doklę dabar. MVP. Jau taip, MVP. Ta, ką... Nu, bet žinai, taip, čia va tas irgi, man, aš netikiu, žinokit, šitais dalykais, taip, kaip dabar yra kalbama, ten nuolat visur visai kalbama, daug metų dirb, ir tada tai sėkmė, man atrodo, kad dabar... Ne, ne, tai nu, daug metų dirb tam, kad tu... ją užsidirbtum ir dirbk logiškai ir, karočia, mokinkis iš klaidų ir tai dar nejasna. Jo, jo, bet man atrodo, kad dabar, kai taip, viskas taip greit keičiasi, aš nemanau, kad bus ateity tokių dalykų, kad vienais metais išparduodo areną vienas, kitais metais išparduodo areną tas pats, trečiais metais išparduodo areną tas pats, kaip būdavo dabar daug eilę metų šilės, jie patys vardai rinkdavo arenas. Man rodos, kad viskas šitie laikai praeity. Tai dabar aišku, bus, čia... dabar ateina naujas vardas, jisai renka arenas, parduoda, bam. Kitais metais jau yra kažkas kitas, kas yra aktualu. Ne, nu, vat, grinai, kad kas metus, tai čia dar nu, nėra taip. Ne dabar, bet čia aš nu, gal. Projektuojant ateitį. Dabar. Jo, jo, bet žinai, jo, ten daugiau negu 3-4 metus išsilaikyti on top, tai yra čia kosmiškai sunku, žinai, dėl to, kad konkurencija yra ne tik, kad jinai egzistuojanti, jinai yra ever changing ir visą laiką, ta prasme, atsirandantis nauji vardai, nauji, va, kaip ir minėjai, žinai, irgi, tarkim, žinai, pavyzdžiui, Vaidas Baumila, ne, kiek metų, bet čia irgi vienas iš tų pavyzdžių, kad kiek metų reikėjo užsidirbti iki tokio statuso, žinai. Tai čia irgi šiaip long game'as, žinai, long run'as, nes daug žmonių palūšta ten po poros nesėkmių, o kiti, karočia, kačialina metai iš metų ir laukia savo big break'o. Žinai, tai tokie žmonės čia šitą industriją konsofkį ir valdo, nes žinai, vis tiek, jeigu tu norėsi, tai 20 metų nesėkmių turėjęs ir pagaliau kažką pasiekęs, galėsi tai konvertuotis į, ką žinau, savo leibelį pasidaryti, nu, įsivelti dar kažkokias sistemas. Kaip mum Šūliai sakydavo, kad muzikos industrija yra tipo neverta, nesivelkit čia tas anas
total fucking bullshit. Belė kokie pinigai vaikšto, jeigu tu esi protingas ir imlus, kaip ir bet kuriam kitam versle. Tenai. Faktas, jo, yra, jeigu tu turi būti, aš teisingai pastebėjai, ne tik tais talentingas, žinai, bet ir dirbti. Talentingas, tai... Nes, okay, talentas, charizma, viskas yra. Jo, žinai. Šitą, jeigu tu esi ten, kur tu esi, tu jau tą turi, žinai, taip pat nu, automatiškai, bet po to jau tu kaip dirbti. Jo, nu, tipo, net aš nežinau, čia toks jau irgi amžių laikų ginčitinumas, ten talent, visi hard work, whatever, realiai, jeigu, nu, turi būti visas paketas. Irgi, nes, nu, ir talentas irgi toks įdomus konceptas, nes nu, talentas gali būti ir buvimų hard workerių. Čia irgi talentas. Jo, iš esmės, aš sutinku, talentas labai toks neapibrėžtas. Kas tai yra? Buvo mokėta atsispirti kažkioms pagundoms ir vis laikai išlikti nuosekliam ir disciplinuotam, tai irgi yra savotiškas talentas. Čia yra žiaurus talentas. Čia, jeigu aš galėčiau išsirinkti talentą kokį širietą, tai šitą imčiau, nes aš taip, pas mane čia yra. Čia nėra talentas. Nu, ta prasme, gal čia iš tos pusės nėra talentas, kad tu gali tai pasiekti. Aš pats esu chaotiškas ir taip toliau, bet nu, aš kiekvienus metus aš būnu vis sistemingesnis taip, ir vis nuoseklesnis. Nu, tai čia... Tiesiog tai ateina su gyvenimu. Įdėjimas. Nes elementariai tu pamatai, kad nu, tu negali kitaip gyventi. Nes aš daug metų taip, irgi buvau žiliuotas to viso požiūrio, kad čia tu nebijok būti savim, tu daryk, ką nori, visi skirtingi, vienam taip geriau, kitam taip geriau, iš esmės. Ir tarsi pateisindavau savo ten kažkur tingėjimą ar dar kažką, to, kad nu, aš toks esu, žinai, aš nesu ten daug dirbantis, nu, ne tai, kad daug dirbantis, bet aš nesu tas, kuris galėtų ten turėti, aišku, tipo dienotvarkę ir tvarkaraštį, nes aš esu chaotiškas, aš esu menininkas, žinai, jobanas ar dar kažkas. O po to tiesiog gyvenau ir mačiau, kad belenkur, kur aš būčiau, ar aš esu universitete, studijuoju, ar aš dirbu agentūroje, ar aš dar kažką darau, kad visur absoliučiai man sekas tada, kai aš darau dalykus sistemingai ir kai aš turiu kažkokį režimą ir discipliną, žinai, tai ir lygiai taip pat dabar, aš čia kai prasidėjo viskas, ten, žinai, irgi tas dėmesys toks taigi išaugas, ten žinomumo šioks toks ir panašiai, tai viskas taigi gana įvyko ir taip toks buvau pasimetęs truputį, galvojau, nu va, čia dabar atrodo viskas važiuoja, savaime, žinai, nieko liktais per daug ir nedarai, nieko nereikia daryti, viskas gerai ir toks galvojau, okei, easy čia ir po to tiesiog pamačiau, net ne tai, kad pamačiau, nieko neatsitiko, bet tiesiog supratau, kalbėdamas su kitais žmonėm, bendraudamas ir matydamas, kad nu, aš nenoriu, aš pamačiau aplink save, vat, irgi grįžtant prie tų pačių galim komikų, tarkim, visiek aš per jų bendrovinę pagrindėti jau iš tą visą industriją. Aš pamačiau, kad yra žmonės, kurie metai iš metų yra ten pat ir kurie save užliuo, ir pagrindinė to priežastis yra, kad jie džiaugias šūdais. Jie džiaugias tai to, kad jie, mes padarėm gerą renginį, kurį ten peržiūrėjo, arba paleidom video, kurį ten peržiūrėjo, kažkiek ten tūkstančių tų peržiūrėjo, žinai, surinkom ten, wow, čia yra geras. Ir jie džiaugias, pysti švaro tūsint, ten bastosi po galerijas visokias ten ir taip toliau. Tris paras, žinai, taip, ir po to... Ir to į vardus pasakysi tikrai jau per... Ne, sen, čia aš net nežinau, apie ką kalbūt, okay. Jeigu nuo širdžiai, aš tokio... Čia bendra kontingentą, nes tokių realiai labai mažai, kas užaugo. Realiai, jeigu pastebė, kad tie, kas užaugo, jie yra tie, kurie atsiribojo nuo tos tipo, bendruomenės, iš esmės. Kad ta tipo likus, yra viena bendruomenė, kuri ten tarpusavį viską daro, ten vieni kitiems ten kažką, vieni pas kitus į laidas ten eina ir panašiai. Jie yra ir jie nu, nesikeičia ir tada yra tie, kurie didesni vardai, kurie tiesiog nėra šalia jų. Jie yra nuėję daryti dalykus savo linkme. Ir jie auga, tipo, jie nebijo išeiti iš tam tikrų rėmų, jie nebijo daryti kažką naujo, jie nebijo imtis didesnių projektų. Nes kai tu esi toj bendruomeniai, tu tada, vat, ką mes kalbėjom apie tos kalbėjimus, žinai, kad vat, už nugaros kalba ir taip toliau, tu esi paranoji, taip, nes tu bijai kažką pradėti daryti, nes tada va, visi pradės kalbėti. Tu bijai kažką pradėti paleisti dėl to, kad visi kalbės, kiek tu surinkai peržiūrų, kad tam surinkai daugiau ar mažiau. Ir tu tada ten tiesiog ir lieki. O jeigu tu tiesiog sakai, poch, man visi čia nais yra, ir aš einu va, savo linkme, aš einu pa žmonės, aš kalbos, aš siūlau jiems, aš einu, darau naujus projektus, aš atsiduriu naujose vietose, man paibat, ką sakys ten bendruomenė, komikų, muzikantų ar dar kažkieno, aš darau savo dalykus. Šitas dalykas tai yra tu tada augi. Straight up. Tipo, ne, nu, taip, galima įvardinti ir po chujizmų, bet jo, kaip tu minėjai apie šitą sąstingį žmonių tam tikrose situacijose, nu, taip,
ale, žmonės net pradeda galvoti, kad čia iš jų, jų, tarkim, išlipimas iš komforto zonos, nes aš tikrai nemažai open mic'ų pravaikščios, žinai, pačiam ten teko porui tai renginių tokio tipažo, žinai, pastoje ten seno, žinau, kad reikia kiaušų, nako, tam ir pizdatim, nako, man, aš penkis koncus geriau tą pačią dieną sudainuosiu per skirtingas miesto vietas, nako, ir bus man mažiau streso, negu užlip 10 minučių ten, ant to, ten, žinai, ten dėl tų bairių, nes, nu, tas... Toks, ja, čia, iš komforto zonos. Toks, toks tipo, jo, bet kai kurie, kas aš pastebėjau, nu, aš, nu, žinai, prieš metus laiko buvau open mic'e ir po metų ten irgi, ar toj pačioj, ar kitoj vietoj, matau, o, atsimenu šitą veidą ir vis dar tie patys bairiai. Ja, bet realiai taip sen, yra. Sen, tai tipo, gerai, kad tu ale išlipi iš komforto zonos ir tada kalbos. Ai, čia vienur kraudas toks buvo, ja, blogas kitur kraudas toks. Nu, blogas kraudas gali egzistuoti, tikrai, bet tiek blogo kraudo, kad tu nuolatos esi ne tu kaltas, o kraudas, tai taip nebūna. Žinai. Tai aišku, nebūna. Tai va, tai žinai, nu, aš irgi su kuriais bendrauju ir su kuriais esu pažįstamas, aš pušinu, sakau, nu, tai, nako, mes bandyk kitą stilių, mes kokį, ja, ja. Kažkokį kitą bairį, tipo irgi, žmonės prisiriša. Ne, nu, kartais ten, net būtent, kas liečia humorą, kartais tiesiog žmonėms yra nelemta būti, nelemta jokauti. Tai gal ir jo, nes, bet... Nes humoro jausmas jis labai specifinis, žinai, ten, jeigu, net kaip ir muzikinis talentas, tai kartais, nu, tiesiog žmonės, nu, neturi jo, arba, kaip sakai, turi ieškoti savo žanro, gal galima tą ir daryti, bet humoro jausmas yra tiek realiai specifinis dalykas, kiek klausos ten ar muzikinio balso kažkokio turėjimas. Ta prasme, tu yra daug tokių žanrų, daug skirtingų visko, bet jeigu tu nepagauni, kas žmonėms yra jokinga, tai tu nepagauni ir tu nepagausi. Jo, ir šitas, vat irgi, dėl žanrų, žinai, ane, tipo, blemba, aš nežinau, aš negalėčiau, gal taip ir kolin, nes čia mano, nu, čia neatspindi manęs, tipo, ieškokis kito reikalo. Nebent tau patinka pastovėti ant po pusvalandį, po 10 minučių ten kas savaitę ant stage'o. Yra, bet matai, daug kas save godžia irgi va tokiais pavyzdžiais, ten, žinai, užsieniečių pavyzdžiais, kur ten prasimužė ten ant kiek metų, žinai, ir taip toliau vis, kur tu, jo, nu, bet, kas yra teisinga, nes tu irgi sakei, žinai, kad tu vat bandyk 20 metų ir taip toliau, bet aš visiškai sutinku, ir čia labai geras tavo pastebėjimas, buvo šiaip net nustebęs esu, nes tu kaip iš šalies žmogus pastebėjai šitą dalyką apie open mic ir apie tos pačius bairius. Žmonės taip ateina, jie pastikrina kažkiek, open mic'as yra, žinai, jo principas yra pastikrint bairius. Jo, bet žmonės ateina su bairiais patikrintais, kad susirinktų truputį joko, kad gautų to, kad iš jų pasijokia, nes jie jau, žinai, žino, kad veikia, ir jie neneša naujų bairių. Jie vis sako tą patį per tą patį, vis sako per tą patį per tą patį, nes jiems esmė yra ne tai, kad tu pastikrintum bairį ir kad tu konstruotum savo stilių, o kad tu gautum tą labai trumpą dopaminą, nes iš tavęs 100 žmonių lainapė tiesiog pasijokia. Taip, nu. Jo, čia tiesa. Pavyzdžiui, aš pastebėjau šitą vardu įvardinsiu, Justinas Bachuriukas. Stambesnė. Ja, nu, jo. A ne, aš jį mačiau vasarą, mes dar kartu buvom, ir karočia, mes ten dar kalbėjom tada, line-up'e mačiau, mes kalbėjom tada prie stalo kartu, ten jau apie bairius, jis dar kažkokių patarimų, nu, buvo, ne, ten kitų, žinai, paklausinė, ten karočia, ir žodžiu, klausėsi, pats kalbėjo, kas jam ten įdomaus, mes dar jam iš savo perspektyvų, kaip klausytojai, žinai, dajam, ir jisai dabar buvo pas mane erdvėj, pusmetis gal praėjo, ir jisai stovėjo su pusė tų pačių žmonių, kurie irgi ten buvo, ir jisai dabar varė už juos visus ten trigubai geriau, na, geriau, žinai, taip, nes yra kažkoks tai noras, žinai, tobulėti. Ne, Justinas geras šiaip, tikrųjų. Žinai, nu, tipo, aš tiesiog va, jį pagirdamas, nes tikrai, aš ant nieko tikrai stumt. Jam, nežinau, kad skambiu pasižiūri, gal ir šitą žiūrės. Bet, va, ką pagirt galiu, tai visada pasistengiu pagirt, nes, nu, sakau, stumt. Ne, bet čia tas net stumimo, nėra stumimo. Į akis nebent žinok, galima. Aš irgi, jeigu kažką dabar čia atrodo, kažkam, kad aš apiktai kažką pasakiau, ar arogantiškai, tai taip nėra. Aš realiai tiesiog analizuoju.
tai, ką aš matau ir čia. Jo, tiesiog. Ir aš suprantu, kad tie dalykai vyksta ne iš piktumo tų žmonių, kad jie tiesiog elementariai, kad tai irgi reikalauja daug drąsos. Nes žinokit, užlipti ant scenos ir pasirodyti prie žmonių, žmonės, jo, reikia labai daug drąsos. Sveikinu, jūs tai padarėt, išdrįsot, jūs lipat open mic'ose. Bet turėti drąsos keisti savo viską iš esmės ir daryti kitaip ir pripažinti, kad neveikia tai, ką tu darai. Ir kad tie bairiai, kurie tau atrodė jokingai, kai tu jas parašiai, iš tikrųjų nėra jokingi, nes iš jų nelabai žmonės žvengia, tam irgi reikia drąsos ir dar didesnės, netgi sakyčiau. Ir labai sugebėt neįsižeisti. Jo, ir labai linkiu tą drąsą atrasti. Nes mes visi, kas mes, Remis pasakojo, kaip jisai darė dalykus ir jie nesigaudavo ir bandydavo toliau, lygiai taip pat aš dariau daug dalykų ir vis dar man dabar kai kurie dalykai nesigauna. Same shit, same. Ir mokais, žinai, tai čia. Nuolatos. Klaidos yra nuolatinis progreso ir nuolatinis sėkmės dalykas. Nežinau, nu, gal išskyrus Kristoferį Nolaną ir Quentin Tarantino, o visi kiti. Kiek 10 filmų jis padarė? Yra 9 ir 10 bus paskutinis. Tipo pagal jo tą pasakymą. Ir visi tipo achujeni realiai. Visi achujeni. Ir visi IMDb virš 8 tikrai. Nu, ten yra gal kažkuris ten 7, 9 ar dar kažkas, bet va toks. Karočia, o šiaip tai Jo, aš irgi norėjau šitą adresinti, kad dažnai man žmonės sako, kad, blia, ko tu taip agresyviai, nu, man, žinai, nes, blia, aš neturiu intencijos agresyviai, aš tiesiog passionate kalbu ir biškį gal susiraukęs ir tokiu tonu ir gaunasi, nes iš esmės tai... Visi akira tai, kraujo išsiurbęs. Tai jo, čia karočia visa esmė yra, kad aš apie dalykus, kurie man svarbus, aš kalbu labai aistringai, nu žinai, o ten, kad kažkam atrodo, jeigu kad čia piktai ar va tai va, tipo, pasikėlusiai, tai čia visiškai to nėra. Jo, aš tai sutinku ir man irgi tas pats, bet jo labiau, kad ir piktai, net jeigu kartais kažkas pasako, tai nereikia čia dėl to pradėti šikti batą, žinai, čia tas, dabar daug tų vadinamų snowflake'ų, žinai, snaigių visų labai jautų. Jo, blemba, tie jautrumai. Čia galim šiaip apie tai pakalbėti, čia jau toksai, gavos visiau interviu čia mūsų pokalbės, bet galim pakalbėti apie jautrumus, iš tikrųjų, kaip jums atrodo, ar čia, nes, vat Baumilą tu minėjai, ir Baumilą dabar nesinai turėjo skandalą su Kalanta tenais, nežinau, matėt, kas nematė. Nežinau, nebačiau. Vis metai pas pabairavo, Bairui panaudojo ten Kalantos, Kalanta 72 metais Kaune susidegino toks taip bičiukas, nežinau, girdėjai, negirdėjai, turėtum. Romas Kalanta. Jo, tikrai, žinai, kas gerai. Aš nežinau, matai, jūsų išslavinimą, aš nežinau, ar ten ėjo tai mokyklą, ne. Bet kadangi Kaune tai žino, jeigu būtų Vilnius susideginęs, tai jau nežinotų remtis. Ne, aš stumiu, taip protingas bičias, aš šitą irgi puikiai žinau. Tai pasipanaudojo kaip bairį ir ten toks sulaukė reakcijos didelės, iš tikrųjų visuomenės daug ten žmonių, daug politikų, buvusių esamų pasisakė, kaip iš čia blogai padarė ir toliau. Aš nežinau, kiek čia verta narplyti, bet man kažkaip atrodo, kad čia yra bullshit, tipo, ir va tasai toksai va su jautrinimas. Su darkšlenimo, jau. Čia jautri tema, suprantu, valstybei, taip. Kažkam jautri tema yra feminizmas, kažkam jautri tema yra gyvūno teisės, kažkam jautri tema yra išsiskirimai, skirybos ir neištikimybė. Man, kažkam jautri tema yra, nu, ta prasme, visi yra kažkam, taip pat tai, kaip vienam yra jautri tema Kalantos, kitam yra jautri tema absoliučiai kita. Ir jeigu tu dabar turi darydamas humorą, turi pradėti dėlioti tokius, nežinau, akcentus ten, kas kur gali įsižeisti, nu mes nieko nepadarysim. Nu jo, aišku, čia, Baula nėra komikas, kitas dalykas. Jo, bet irgi vat, šitas dalykas mane biškį užpisa, nes jeigu, tarkim, nu, hipotetinė situacija, kad niekam nekiltų klausimų, jeigu aš paimsiu ir pistelsiu kokį homofobišką postą į Facebooką, what the fuck? Tau žybus, ja. Bet jeigu, tarkim, homofobišką paustą įpis Olegas Surajevas, arba, nu, jis kaip tik antihomofobiškas žmogus visiškai, bet aš turiu omenį, nu, ten gerai, komikas, Markas komikas. Arba Viktoras, ne, žinok, arba kad ir homofobiška, tu. Homofobiška, ne, tipo homofobiška, manau, visiems būtų blogai, bet šitoje vietoje aš būtent irgi tą noriu. Ne, nu, ką kad jeigu Bambilas vietoje, tipo, būtų ten Karteris, ten, nežinau, kaip sakai, nu, Markas, ten aš galų gale, tipo, nieko nebūtų. Bet jeigu
nu, tipo, nu, kai, ką reiškia homofobija, dažnai girdžiu tuose pačiuose open mic'ose ir panašiai, bairius apie gėjus. Ir, ai, nu, bet jo, bet čia žinok, open mic'as to unikalus yra, kad tenais, tipo, tu tam šimtų žmonių, kuris tai, klausa. Bet jeigu įpisi, tipo, postą, tai čia jau irgi pradės žmonės. O, žinok, net ne, 100%. 100%. Jeigu parašyčiau, aš, pavyzdžiui, kažką homofobišką, tai pizda man būtų. Tikrai. Keista man čia. Nu, žodžiu, aš pamatau tik kaip pavyzdį. Dėl to, kad, nu, aš taip pratęs girdėt bairius, nu, tipo, jau net nekalbant apie homofobiškus, bet ten yra apie kažkokius, ypatingai užsienio komikų, ypatingai britų komikų, apie prievartavimus, ten, žudimus, ten, nu, ką tik jo, aš šiaip realiai, aš manau, kad Lietuva šiek tiek net gerai jautriau reaguojama, kad ten jau kažkaip... Snowflake'ų aspektas yra. Snowflake'ų aspektas ir sakau, kiekvienam tipo jo, ir tu tikrai galėsi, tu realiai bet kokį bairį gali paimti ir pateikti, kodėl čia yra blogai. Realiai, seksizmo apraškas gali rasti absoliučiai visur. Dėl to, kad daug komedijos situacijų gimsta iš tokių nu, tai klasikinių santykių dalykų, žinai, ir vėliau. Ir jeigu tu va taip analizuotum, tu realiai gali seksizmo apraškas visur rasti ir kaltinti tuo. Tada to pati va tavo gerai įvardinta homofobija irgi gali laisvai surasti būdų. Patyčios, realiai, komedijos apskritai pagrindas yra ir visur gali žmonės išžeisti. Man... Nu, sakyk, da. Ne, aš galvoju, Baumilos atveju, nu, tipo, kiek žmonių iš tikrųjų įsižeidžia ir kiek žmonių iš tikrųjų nužvengia tą bairį. Nu, tipo, ar jis pasakė, kad ten nustokim, tipo, kiek galima apie tą kalantą. Ar nieks kitas daugiau nesusidegina? Jo, ar nieks kitas daugiau nesusidegina, kad tik tai kalantos pavyzdį. Ar nieks daugiau nėra susideginęs, tik tai kalanta, kad visi rašat, ne, tipo, apie kalantą. Ai, nu, bet čia jau nelabai bairis, čia toks labiau gal, žinai, nuomonė. Ne, ne, čia ne taip. Ne, ne, nu, ne, tipo, nes jisai, tipo, jis čia frecuose viskas vyksta. Jo, frecuose ir tipo, visur jaučiu, ten prasidėjo taip, kad visur komentuoja, kad susideginai kaip jo, kalanta. Kad baumila deginas. Jo, kad baumila deginas kaip kalanta. Ir jis to parašė trecą. Kiek galima to kalantos tai paminėti, ar niek daugiau nėra susideginęs Lietuvoje be kalantos, o to pats parašė dar ten, yra ten. Ir dar kažkas. Okay. Nežinau, kaip toliau baigas, bet jau čia tame bairis. Karoči, ai, nu supratau, jeigu bairio formą, tai irgi visiškai kas kita. Ir dažnai pasigavo. Bet matai, kad čia, tipo, čia žmonės tos bairius įvedė, o jisai tik tai jos adresino. Tai va, būtų. Bet... Ir šiaip, nu, tipo, nežinau, čia... nu, žodžiu, gal aš nesakysiu, nes tada dar šiandien paklaus, kad kažkas, kad čia mane cancelinti reikia. Ne, bet nu, aš turiu menį, blėt, iš istorijos įvykių irgi galima pažvengti, ar jie geri, ar tragiški, ar panašiai, nes, nu, taip, tai yra Lietuvos herojus ir, žinai, kovojas už laisvę, bet blemba, nu, jeigu dabar, tipo, apie Vytautą didįjį kažkas bairėpis, Tai irgi ką, nachu, mes ne... Bet ne, netokia jautri, žinok, čia yra jautresnis. Ne, aš suprantu, kad žymiai jautresnis dalykas, bet... Partizanai yra labai jautru, taip apie partizanus geriau nieko nesakyti. Na jo, čia... Ir kalanta jautru yra. Ne, tai aš atsimenu... Tremimai jautru. Mes, oi, tremimai, tai vapšė ten. Mes patys nuo vaikystės visą laiką irgi ten būdavo minimo mokykloje, nu, žinai, ir panašiai, ir nu, mes užaugom su ta idėja. Sako, mes patys nuo mokykloje kalantą degindavom, taip pat morė, ble. Nu, pažiūrėsim, ar Benas dabar cancelintas bus, ar ne? Žiūrėkim, prakalė. Ne, nu, pasitikim. Paliekam. Ne, nu, karo, čia esmė tokia, kad aš manau, kad jo, jeigu tai yra pateikta bairio formui, tai daugeliu atveju turėtų būti, nu, galim sakyti, pažiūrimą pro pirštus, nes žmonės apie žymiai išlikštesnius dalykus ir prikolina, ir tipo... Man, jeigu bairis, pavyzdžiui, nepatinka ir nesusivalgo, aš, nu kas aš toks, kad aš sakyčiau tam žmogui, kitiem žmonėm, kad jūs čia nežvenkit, nes čia, blėt, yra neetiška. Žinai. Ne, aš paranoju, esu visą laiką. Aš tai irgi, ką pasakysi? Aš galvoju, blėt, kad ten kokio, iš viso, dalinai iš Instagramo, kokie 90% savo kontento sumažinau ir dėl ko man tredzai, pavyzdžiui, yra toks atgimimas sielai, nachu, nes man Instagramas anksčiau buvo grinai safe place, kur, pavyzdžiui, Facebook'e, nu, way anksčiau, kur Facebook'e... Tai Baumila jau įrodė, kad nesafe. Tai va, jau spėjo žmonės pakečiapint, nes, karo, čia, mano bairiai, kai tik mes pradėjom... Kremio mačiau, man sundė tredzą.
Respekt mergoms, kurios ten išsiplauna. Strakė, nachui, prieš varydamas į pasimatymą ten. Karočia, nu ten, vapšė, ten varai belenka, nu, ta prasme. Aišku, sakau, man yra bairiai. Ten, ten toks ir jausmas, aš tai, pavyzdžiui, man nepatiko, nes ten toks jausmas, kad ten vaikai ištrūkė nuo tėvų iš Facebook'o, taip pat, ten, aš galiu... Aš, pavyzdžiui, išsirašęs pas save irgi, nes kaip tu sakai, paranoju, blėt, aš išsirašiau net į savo bajo, kad mano bairiai N18 jaunimui prašau neskaityti, nes, nachui, ten viskas apie... Dar daugiau jaunimo. Nu, bet tai, bet, jo, bet aš bent jau perspėjau, nes mano ten apie pornuchą, apie seksą, apie ten pasimatymus, apie beleką. Užės dabar. Karočia. Nu, dėl to, kad, nu, blėt, bairiai yra bairiai, žinai. Ir... Keltum dikpikai trecus. Ne, aš nekelčiau niekur dikpiko, nes man tai čia atrodo ne, ne tai, kad bairio forma žemo lyga, bet iš vis veiksmas žemoko lygio. Kokiam tybi? Nors, nu, taip, esu siuntęs, bet iš meilės, nu. Iš meilės, tai dėl noro pasidžiuoti. Ne, ne dėl to, kad buvo ten kurva. Nes prašė labai, ne? Kokiai mergai, blėt. Šiaip random. Random, žinai. Rekvestuose kabo. Bet čia, tipo, blėt. Šiaip tai žmonės yra wild ties šitais klausimais, nes ten, jo, aš kai pakalbu ten su savo draugiaškom, tai sako, pasauju, bibiu fotkės. Siunčia, siunčia, man, ir... man sakė mergos, kad siunčia taip pat taip niftemum, bet, nu, aš biškį ir gerbiu tos bičius, jie be prakalbos tokį, tik cik. Pats tikrink, va, gal. Bet, žiūrėk, jeigu taip siunčia, reiškia, kažkur veikia, ble. Jie nesiūstų taip. Kažkam suveik. Čia taip pat kaip ir žvėjai, nežvėjotų, jeigu nieks nebūtų pagavęs kažko, taip, jeigu tu žvėjoji, reiškia, žinai, kad šitoje vietoje galima kažką pagauti. Jeigu 200 įsiūsi, Ir karočia, keturis atsakymus gausi, tai 2% jau turi jau yra, paėdamumą. Jie kol kolus daro visiog. Grenai, na. Šopė dirba. Karočia, tai jo, bet aš vėlgi, mano nuomonė, karočia, humoras turėtų būti paliktas ramybei. Aišku, ten, kai, blėt, nu, čia iš vis nesinori lėstus temas, bet vyko pagrobimas tas Kaune ir žmonės, jau ten diena neprabėgo, pradėjo jau prikolti apie tai. O, blėt, Blet. Kurva, tu sun, žinai tas pasakymas, tu sun. Aš karočiui prisipažinsiu, galiu pasakyti irgi podcastui, gal kažkas bus pamatę, aš ten buvau 15, aš buvau prikolinęs, nes tada, kai rado mergaitę, tą pačią vakarą laimėjo Žalgiris. Ir aš prašiau, taip, tas jausmas, kai esi kaunėtis, tai ir tą patį vakarą taip, laimi Žalgiris ir atsiranda tavo dingęs vaikas. Bet tu parašėjai iš pozityvios šviesos, žinai. Jo, senė, bet po to ištrinio šitą postą dėl to, kad karočia... Nu, dėl gal ir iš parnojus, bet pavyzdžiui, aš mačiau... Ne, iš paranojos, senė, žinai, iš ko, taip, iš to, kad taip, aš po to pamačiau, ten pradėjo svaikščio to žinutės, ką ten, kur ten rado tą mergaitę, ką ten rado pas čia, žinai, ir toksai... True, bet žinai, iš viso galėjo, nachui. Parašė viena mergaitė. Mes iš tikro visi džiaugiamės, bent jau to, mes atsimenu, tą naktį sėdėjom su mama, ten iki 5 ryto ir sekėm naujienas, nes kur aš iš tikro, nu, nuo širdžiai pasakysiu, aš stengiuos riboti nuo visų ten tų blogųjų, dėl to, kad mane tikrai mentališkai veikia, žinai, aišku, domiuosi, kas pasaulyje vyksta, bet ne iki tokio levelio, kad ten patampi, žinai, tų blogų naujienų dženkis, o kurva, kas šiandien mirė, kas šiandien blogo įvyko, koks kriminalas ir panašiai, nu, bet ta situacija, kaip kaunėti, tai tikrai paveikia, kurva, ir, nu, aš tikiuosi, kad ten viskas išsispręs, nu, Ties to ir sustosiu kalbėti. Aš tikiuosi, kad nebebūs tokių, nu, ta prasme, čia kad bus, visą laiką bus tokių Visada dalykų. Visada bus, tikiuos, nahu, kad, bet čia šlikštu, kurva. Bet čia pamoka yra visiems, manau, ir tėvams ypač. Tai va. Kad tam tikras pamokas išmokti. Bet pamenu, man tada, kai parašiau šitą, kur sakiau, bairis, viena merga parašė, labai patinka vienai tavo postai, bet šitas neskanus. Ir aš taip pradžių nieko netrašiau, po to pats pagalvojau, kad nu reikia ištrinti, pat kai prasidėti, ją ištriniau ir padrašiau jai. Jūs teisi, taip aš ištrinsiu, bet nevartokit niekada niekur, taip neskanuo. Apart maisto, sakau, nes čia tikrai neskanuo. Ja. Sako, gerai, taip nevartos, tai vis tiek moralai pisau. Jo, man irgi, kai rašo neskanus, blėt, atrodo, kad tu laižai ekraną telefoną tą bairį paskaitęs. Bet man tiesiog lievai skamba. Man taip irgi, kas, būtent. Ką reiškia neskanu, taip, nu, vėlgi, tu tiesiog realiai pats įvardini, kad tau tai yra neskanu, tai reiškia, kad koks skirtumas, ble. Taip, nes skonio reikalas, taip. Man čia tiesiog žodynas. Jo, kumo, iš tikrųjų, skonio reikalas. Taip, jeigu yra kažkas neskanu, reiškia, taip, kam tu rašai iš savo tą nuomonę, taip, pohoj, taip.
Ir dabar man kiekvienas, tipo, iš mano sekėjų, tipo, kurie pamatys mano postą, rašys, tipo, ar jam buvo skandu, ar nesakau. Tai pasiūlyk degustaciją padaryti. Jo, postų degustaciją. Išteiškinti jūsų skonį. Bet jo, šiaip tai vat, yra geras irgi pastebėjimas grįžtant čia nuo nukrypimo su to, kad tam tikras laikas, apie ką jokaut, apie ką nejokaut. Man žiauriai yra, iš tikrųjų, daug kam atrodo, kad aš toks pohuistas esu, žinai, taip, nes aš ten ir papizdavau influencerius, tada ten jis padarau, ten, nežinau, galiu griežtai, grubiai pasisakyti apie tam tikrus dalykus. Ja. Kartais galbūt net šiek tiek įžeist kažką, bet iš tikrųjų aš esu toks, net norėjau sakyti gana, bet net negana, o labai empatiškas iš tikrųjų ir man... Kai grįžta, žinai, tas toks grįžtamasis ryšys, nebūtinai tiesiogiai iš tų žmonių, bet iš kažkur ten per aplinkui, kad kažkas ten žiauriai ten pergyvena, kad aš ten vat, apie ką padarau video, kad ten po to sulaukia, žinai, kažkokių reakcijų ten iš aplinkų ir taip liau. Nu, man tas žiauriai erzina. Ir aš tarsi nieko blogo aš nedarau, nes aš visą laiką tą pabrėžiu, kad aš nenoriu šaipytis iš žmonių, žinai, aš noriu šaipytis iš jūsų kurto turinio vienetą. Kurie jie sukuria, jie numeta internetą, aš jį pasiemu nu, ir aš iš jo pasišaipau. Nu, bet mano auditorija seniai nevaldoma. Jinai po to nukreipia, tai paverčia. Tai patas, čia aš norėčiau prie šito pridėti. Yra toks, nu, iš pradžių apie tai, kaip mane tai veikia dėl to, kad, pavyzdžiui, muzikoje yra tas pats. Aš padainuoju apie tai, kad, jo, ten, Zaza, whatever, žinai. Ja. Ir tipo, man vos ne kažkas, o tu nemanai, kad tavo, kad tu dabar darai įtaką vaikams? Visų pirma, nieko aš, blėt, neskatinu. Visų pirma, tai... Kas jeigu... tu klausai, aš visą, aš net nežinau. Aš nežinau. Bet, man tiesiog rimuojas ir viskas. čia irgi priklauso nuo to, kaip kas savo vaikus augina ir kiek jos prižiūri, žinai. Kitas dalykas, aš... Augau ant muzikos, kuri buvo irgi ten, blėt, Eric Clapton. If you wanna get down, down on the ground, cocaine. Herojus, blėt, viso pasaulio, žinai, ir ką, dabar mes čia skirstysim, žinai. O dabar draugeliai šiandien. Tai, žinai, ir tipo, aš nemanau, kad... Tai čia tas pats, kai ir sako žmonės, kad video žaidimai vaikus žiauriais daro, kas yra totalus bulšas. Ja, aš buvo įdomu, žinai, va, tas momentas, kol nepamiršau, tai yeah. greitai yeah, yeah. po to galėsi tęsti, kad Japonijoje visi tipo, anime kultūra žaidimų nuo vaikystės yra pati žiauriausia, tipo, iš tikrųjų. Vapšė, jo, ten žiaurus, kartais bijodavau anime. Ten yra absoliučiai vienas mažiausių nusikalsamumų pasaulyje. Kai kurių anime aš bijodavau, jo, jo. Aš žiūrėti, nes mėgdavau vaikystį. Visiškai absoliučiai paneigia tą, nes ta prasme, kad ten jų visiškai kultūra, nu, man Japonų labai patinka, aš daug kuriamų kaip pavyzdinė, ten kaip, jie, pavyzdžiui, labai tvarkingi, kad jie yra labai tokie nuostai, kad jie dirba labai sąžiningai ir teisingai, taip man labai patinka. Nu, blėtant, šalis, kur atrodo tikrai biški futuristinė, bet jo. Dar prie to pridedant, man labai patinka toks vienas kvotas, kur aš nežinau, blėt, nes jį perskaičiau internete, nežinau, ar jį tikrai pasakė Markas Tvenas, bet tai buvo parašyta, kad jeigu kūdikis negali sukramtyti steiko, tu negali steiko uždraust valgyti ir vyrui suaugusiam. Žinai, tai buvo, nes, blėt, nu, kodėl tada mūsų visiškai laisvas žodis dinksta prikolint, ten papizdavot kažką, blėt, padainuot apie ten atsigerimą alkoholio ar dar kažką, nu, tipo, nes tada tu turi visą laiką būti self-conscious apie, nu, tai, blėt, dainuokim visi telebimbam dainas, nakui, ir bairiai turi būti Šilansko anekdotai, nu, tipo, nu, čia to... Telebimbam dainas patinka man, bet Šilansko anekdotai Seniai, man ras nepraeitų. Ne. Grįžta vyras iš komandiruotės. Gal ir ne, aš čia pasakiau tiesiog apie patį konceptualizmą. Viskai stingus tą mintim, žinai, čia. Žinai, dėl to, kad, nu, jo, pavyzdžiui, aš irgi nesakau, kad iš vis mano tikslinė auditorija, dar kai mes su FSG pisom gabalus ir buvom patys jaunesni, tai jo, nu, tipo, visiškai normaliai, žinai, žiūrėjosi tas, kad ten žymiai daug jaunesnių vaikų, jie klauso ir panašiai. Pastarojame tu, mano kai kurios dainos buvo
iš vis neorientuotos į tokius jaunus žmonės ir net kai kurios negrojamos koncertuose apart klubuose. Seksis, tai čia apie sėkmą. Gerai, aš vis tiek prieis visi anksčiau ar vėliau iki šito gyvenimo etapo, kai sėksis. Žinai, ir tipo, jo, pavyzdžiui, ten vėlgi pakalbant apie užsienį, žinai, kokia Ariana Grande, ne, yra totali diva ten ir jos koncertų parterio prieky yra vien vaikai ten, bet 12-mečiai, o jos ten pusę gabalų apie ten, žinai, duok man įskūrą atstalą ir vidurį nakties ten, 3-4 plus 3-5, kiek gaunas. Taip, man blogai lyriks užsinalizavęs. Labai, labai jinai man patinka. Skonis, aišku. Nu, tai... ne, iš viso, aš labai daug pop muzikos klausau man. Aš ir pastebėjau, nuėdinėdamas biškį nuo trap muzikos prie nu, labiau pop muzikos, nors ir naudodamas toliau savo repo tekstus, panašiai, kad aš, mano playlistai susidaro daugiau iš tiesiog populiarios muzikos ir netgi sakyčiau tokios, kuri radijoje groja, kur aš tam tikrus savo gyvenimo laikotarpus sakydavau, kas čia per chuinę, žinai, nors Den Agent tada pažiūrėjau, ką aš visą vaikystę praklausiau ir čia buvo 80s, 90s roko grupės, žinai. Aš dabar klausau, sakai, į tos itališko playlistą. Vis dar. Jo, man tėvukų muzika geriausia. Man tai irgi italo disko bus. Ne, taip, ne gabalas italo disko, bet... Ne, ten italijano ten visą sceną, taip, Felicito. Jo, italo estrada, žiauriai. Tarp kitko estrado žanrų mes su italais labai dalinamės. Ne? Dėl to, kad nėra visur pasaulyje populiarų. O pavyzdžiui, šansonas, žinai, visi... jį, nu, su slavų kultūra taip. Žinai, asocijuoja, nors iš tikro prancūziškas žanras. Jo, prancūzijoje jo. Atsiradęs. Žinai, Google, yra taip pasiskirstę tokie dalykai. Tai jo, dėl ko mūsų tėvukai klausydavo, man atrodo, tos italų sos, nes jinai artima mūsų irgi. Jo. Kur buvo, bet dar grįžtant prie pažiūrėto jaunimo, žinai, ir auditorijos, aš pats pastebėjau, kad mane, aš šiaip buvau gana nustebęs, bet čia jaučiu, man prasidėjo po YouTube'o, tai daugiau YouTube'o viską pradėjom daryti, va, kaip podcast'ą pradėjom ir viską, nu, aišku, ir Instagram'e tas toksai iššovimas, tada atsirado tų jaunesnių tokių, nes anksčiau, kai ten tik tekstus rašydavo, tai man tokia vyresnė auditorija buvo, mano amžiaus ir vyresnė, žinai, ir aš nu, nereikdavo dėl to sukt galvos, bet dabar pavyzdžiui, kaip pastebėjau, kad prie manęs prieina vaikai, ten vat, kokio Žalgirio arenui, ten prieina drebantis vaikas, tai pajaudinasi, tai nori nusifotkinti, žinai, Tai aš kaip labai jautriai sureagavau į tai ir aš numečiau, pavyzdžiui, žalingus įpročius. Ta prasme, kad man atrodo, kad aš, nu, šiaip mano žinutė, kurią aš skleidžiu, yra daug apie tai aš kalbu ir man toks atrodo, nes ten aš su cigariuku kažką ten stovu, žinai, taip, rūkau ir prieinam tokie jauni vaikai nusifotkinti ir aš galvoju, ne, gerai, čia, žinai, nenoriu. Suprantu tą, bet ir iš tikrųjų man buvo, nu, va čia tas Pačioj dar pradžioj lūžis toks, kai prasidėjo straipsniai ir panašiai apie mus, nes prieš tai mano Instagramas atrodė taip, kaip dabar Threads'ai atrodo, žinai. Eikit nachui, tas anas, vakais apsišlifuoti. Vis tiek teko apsišlifuoti. Jo, apsišlifuoti, bet aš vis tiek, pavyzdžiui, nejaučiu, kad čia yra mano, kaip čia pasakyti. Nu, būti savim. Ne mano pareiga auklėti kitų tai net, čia vaikus, žinai, bet ne tai, bet kad... Atsakomybė irgi, nu, nors aš ir stengiuosi save vesti tam tikrą liniją ir nebūt be filtro, bet aš nu, nesiruošiu apsimti ir keisti savo visą... Gyvenimo lifestyle ar panašiai. Ne tik lifestyle, bet čia lifestyle'as jau kitas reikalas, bet tai, ką aš transliuoju vien tam, kad... Netyčia kažkam aš suprantu, ir aš nėra, kad aš dabar pasakęs, ar galvočiau kažkur, kad ar priekaištaučiau tiem, kurie kitaip daro. Aš tiesiog galbūt noriu. Aš nepriėmiau kaip priekaištaučiau, aš tik priėmiau kaip... Nepriėmiau... Reflektuoju tiesiog. Reflektuoju savo, kaip iš savo pusės. Nes aš, pavyzdžiui, aš visiškai suprantu tą ir aš labiau pagalvojau, kad aš noriu tą daryti dėl to, kad man būdavo svarbu, kai aš buvau jaunas ir aš tikrai... Į tam tikrus tokius, nežinau, įpročius savo, kai formavausi, iš kurių po to sunku išlipti, yra man darė įtaką tai, kad aš mačiau, kad tie žmonės, kurie man yra, nebūtinai tiesiogiai autoritetai, bet
Žmonės, kurie man atrodo protingi, daro tam tikrus dalykus. Tai kas liečia alkoholį, kas liečia rūkymą ar kas, ir panašiai. Tai man atrodo, kad, nu va, okei, okay, čia gal nėra tai blogai, nes jie yra tikrai protingi žmonės ir jie tai daro, tai reiškia, gal tikrai to žmogui reikia, gal tikrai čia viskas yra su to gerai. Žinai, man biškiai, šiaip iš kitos pusės, va pasakant, tai yra, nu, ne tai, kad... Ne mano pisalas čia, bet man jokinga biški kartais, ant kiek kai kurie žmonės, kur aš labai daug ir gerai žinau, kaip jie save veda, kai nieks nemato ir kaip viskas vyksta, bet vaidina prieš teliko ekranus arba dar kažkur šventus. Šventus va, bet čia seniai, va, aš toks nenoriu būti, nes aš taip apie tai darau, aš apie tai kalbu, aš apie tai jokauju, dėl to darau, nes man svarbu, bet aš nenoriu būti tipo dvi skūris, tipo aš tada, va, toks ir būsiu. Man tas, tai dėl to, kadangi, kad aš irgi, ką aš darau, kad va, aš sakau ten butelį, suleist ten savo dainoj, tai aš, nu, Aš nemeluoju, hebra, aš tikrai suleidu. Aš nebysiu broto, kad aš, blėt, čia, žinai, sveikuolis, gal vieną dieną kažkokie dalykai pasikeis, žinai, ta prasme, irgi ten... Bet tu, pavyzdžiui, taip pasportuoji dar, varai, ne? Tai aišku, nu, taip, dabar, blėt... Aš mačiau filmą, kaip jūs kriaušytė. Po naujako... Čia remis rimtas, senai, žinai. Po naujako, karo, čia dar, tipo, normaliai sportus nesugrįžau, nemelosiu, nes aš savo gimtadienį švenčiu visada mėnesį, tai prieš 21 gruodžio buvo gimtadienis, tai va, šiandien 23, tai karo čia... Jau baigi ir baigi. Prieš dvi dienas baigęs, tai va, dabar nukirtau, kurį laiką reikia pajusti. Dabar jau į sportus ir viską, žinai, kaip sakai? Pavydėjai mėnesį. Jo. Nu, taip, tai aš... Buvo žiūrėk fotkas. Ne, nu, taip, ir aš irgi nesiruošiu gyvenime būti ten pradažna skūra, kur pisa proto, kad čia aš ten taip gyvenu, aš taip nachui negyvenu. Jo, aš irgi galbūt norėčiau ten biški susimt, vis tiek jau, blėt, artėja tracokas ir panašiai, bet vis tiek muzikos industrijų gyvenant tas lifestyle'as, nu, mane tikrai lydi ir žinai, nu, tipo, aš manau, kad kaip tik būtų mano klausytojų ir bet kokių žmonių, kurie iš vis domisi mano veikla, ar su manim bendrauja jų atžvilgiu, kad aš sakyčiau, oi ne, aš čia retkarčiais kažką nebent ten, blėt, varau ir varau, žinai, kai sustoju, tada kitai buvo. Ne, viskas. Bet ir sportai yra svarbu, jo, tai šitą irgi, nu, vat, pavyzdžiui, žinai, norisi skatinti, irgi aš tiesiog gal nu, vat, neradęs dar to būdo savo pačio asmeniškai, bet Nu, tai ir, nu va, filmas gal buvo žingsnis toks, gal į tai. Aš manau, Remi, kad tu ateis tam gyvenimo monas. Tai ateis, žinai. Pamesi viską, meditacijos, ekitas su manim. Tu šoki į ekitas? Aš varau į ekitas, ja. Pisam, kada aš visai norėčiau, nes senai jau Davai, galim, žiemos paru, metu. Galim. Galim, žinai ką, galim, aš, kadangi irgi varysiu į mamą, galim šeštadienį po mamą. Davai, bus pats gazas. Nu, varysim už filiu. Davai, žiūrėk. Kaip jis nevarysiu, tu pisa? Varysim. Nu, seniai, aš tai tikrai galėsiu varysiu, bet remiu galim atsaukti. Žiūrėk, o kur tu varai, Vilniui? Nu, aš tai šiaip Vilniui, bet aš būsiu Kaune, nes bus mama, aš pasiėmiau nakvynę. Susiranda meketį ir pisam. Ja, arba tiesiog nebūlo saloj į upę. Ant pachmėlo geriausia. Geriausiai veikia. Geriausiai ant atsigavimui. Tai va, tai o dabar, ką žinau, kokie artimiausia tokie planai? Jūs pradėjot vietą savo erdvė, Kaunas, ar ne? Ja. Ten vyksta koncai, sukasi koncai. Jo, ten vyksta šiuo metu pagrindė komedy renginiai, tai... Ar tai būtų open mic, kas yra pagrindė, bet jau turėjom keletą solo pasirodymų ir vyksta koncertai. Tai jo, tai ta prasme, Žalgirio arenos dar neprisivijom, bet gruodžio mėnesį jau kiek 11 gal renginių buvo, žinai, aišku, gruodžiai visada užimti, bet stabiliai kiekvieną savaitgalį vyksta. Mes tikrai padarysim ir 200% renginuką savo. Tai pavasarį. Ten yra vieta talpinanti 300 iki 340, bet čia jau lubos, žinai, žmonių priklausomai nuo sėdimų vietų, bet mes dar ten žadam tokių, nu, žodžių, ne per daug čia neviniosiu, nes ateitis yra ateitis. Bet jo, ta prasme, Kaune mum
jau kurį laiką trūko vietos tokios, kur galėtų, ta prasme, vykti koncertai atlikėjams, kurie dar negali surinkti arenos, žinai, jo. Ir kurių koncerto tipažas netitinka ten amfiteatre, žinai, kokiam. Taip. Ir kurie jau norėtų biški daugiau negu bare 50 žmonių. Ir savo koncertukų standartą, ne? Kaip sakai? Ir savo koncertukų standartą. Jo, mes su Gamka padarėm bendrą. Net variau kablyčią. Jo, ir kablyčią. Sakė, geras buvo. Blemba smagiai gavosi, tikrai. Aišku, blemba, kiekvienais metais savo kartoju, kad paskutinis kartas švenčių laikotarpiu, nes ir taip pilna tiek reikalo dar kai organizuoti viską, žinai, tai... Tai jo, bet šiaip tai jo, ta prasme, smagiai ten gaunasi mum, turėjom labai gražių koncų ir buvo ir Linkytė atvarius, ir Rokas Janka, čia labai gerai pasirodė atlikėjai. Ta prasme, visokio tipažo realiai renginiai ir, ta prasme, ir privatkim, žinai, ten viskas yra pas mus du pilnai veikiantis barai, ta prasme, licenzijuoti, žodžiu, viskas normaliai. Kaip skelbimuose. Ne, egzabys, nice, taip labai laukiu. Ne, aš čia, žinai, tiesiog irgi tai paminiu, nes, blėt, čia per metus laiko atrodo, mes planuojam padaryti gal ir dvigubai daugiau, bet iš tikro, kai apsiemi tokį dalyką, tai jisai yra ką veikti. Ne, čia labai yra daug reikalų iš tikrųjų. Ir džiugos, kad įsivažiavot, nes jau tu senai paskui planavai. Nu, jau po biški dėliojasi dalykai. Nesakysiu, žinai, kad čia jau įsivažiavom, nes investicijos visų pirma yra normalios, žinai, ir jas, nu, su jom tvarkytis ištisai yra ką veikti, nu, bet, žinai, mes su Gamka judom savais keliais ir kam gal, nu, visada galima stripakę ištaškyti savo šaimas į orą, bet galima esi taip daręs? Kažkur. Esi taip daręs? Dainavęs? Stripakę, esi ištaškęs. Ne, na. Neįdomu. Aš, jeigu senin, real shit, aš jeigu ateinu į stripaką, man nereikia nei tai parodyti. Žino, kas tėvas. Ne, bet iš tikrųjų pas mumis papa čia, tenai kaimynai yra, kur strip klubas. Ir iš tikrųjų labai ten, labai fainas kolektyvas. Labai draugiškas kolektyvas. Labai fainas kolektyvas. Ir karočia... Ir, nu, tam prasme, su stafu, tam prasme, su apsauga ir panašiai. Ar tau patinka stripako formatą šiaip? Ką, žinau, jisai toks man pakankamai keistas, ne iki galo vis tiek, žinai, nu, blėt, bet pagerti ir pažiūrėti, kaip pano šoka, tai visai gal ir smagu, nežinau. Taip, man aš niekad nesuprasdavau, aš nežinau. Aš irgi nesuprasdavau, bet pabuvau porą kartų ir taip, nu, pasidarė aišku, žinai, ir jo, bet ten... Aš tai geriausia, aš niekad aš tripakę buvau. Aš pastebėjau, nu. Aš buvau 5, man dar net nebuvo 16, buvo 15 metų, stovkiai, taip, Bulgarijai, ir mes nuvarėm, taip, į stripaką, nes ten... Nu, tais laikais... Sėdėjom, tipo, gerėm kokteiliukus, rūkėm kalieną ir žiūrėjom, kaip šokas tripakė 15 metų. Ta miestelį pūrš dviejų savaičių Henriką daktarą rado. Čia, eik, tu nagu, čia tai istorija. Ne, bet man iš tikrųjų, kad čia... Tais laikais, kai aš būdavau nepilnametis, tai man net klubai būdavo ant tiek nejaukus konceptas atrodydavo. Man būdavo tik tai house parties ir dažniausiai pas mane arba dar pas porą draugelių, kurie rengdavo. Atvaro visą hebrą, atvaro jūsų draugės ten, žinai, kažkokias... Mano plotas jūsų merga. Nu, tipo, žinai, mūsų draugės, žinai. Nu, karočiu, visaip ten būdo. Ir mes, va, tai va, ir pasistatėm tą tokią bendrą savo tūsų organizavimo norą, žinai. Nu, nes koncertas iš esmės irgi yra... Jo. Yra... Tusovkė tam tikrai. Tusovkė, žinai, ir čia buvo pirmi. O dabar yra house party dar, nes aš jau nebelabai girdžiu, kad būtų. Tai dabar house party mūsų erdvėjai. Erdvėjai yra. Nu, žinai, tipo... Mes buvom erdvėjai, kai net kaip jokinga buvo, ten parengi... ir studija mūsų yra. Parenginio su Iron Vytu mes varėm, tipo, pas jūs tada. Mm-hmm. Ir tavo dėdė sidės žiūri karšta buvo, pameni? Jo. Tavo dėdė, sak, be maikės sidėjo kaip pirti. su to kryžiumi toks jau taip atėdėjo. Jo, ten buvo. Galvojus, pakas mus, blė. Ne, jam baisiai patiko. Jo, jisai pristumė, žengė. Maladės. Šiaip jisai geras bičias. Labai, labai maladės. O karo čia,
Geras bičias, blėt, aš pasitaisysiu, bachūras. Ja, čia galiu su bičiu pavadinau, tai gali čia gali. Karočia, tai ja, tai karočia, de, tas, tiek žinių, tas, tas stripagas, tai va, yra tokia pramoga, bet aš pastebėjau, kad ten dažniausiai vienišiems žmonėms kažkokio kam dėmesio reikia, va, tie ten randa. O tai va, tai ten... Bet žinai, daugumas stripakų ten vis tiek kažkaip suprantu, kaip veikia kaip viešnamiai, ne? Ne, ne? Lietuvoje nelegalu, tai. Nu, tai visur naušit, Zaza irgi. bet aš, bet, nes jeigu taip nu, gera... Jeigu... Aš nebandęs ir nežinau, tai nekomentuosiu, bet nu, taip, visi, kas supranta, tai supranta. Dabar apie stripakus. Ne, bet iš tikrųjų, tai jeigu, ne, nes aš visą laiką sakydavau, kas čia, sakau, per nesąmonę, sakau, čia tas pats, kaip ateiti į restoraną gerą, tau atneša maistą ir tu taip, taip uostai, taip, uostai ir nevalgai, tai man čia atrodo stripakas. Blet, jo, ir, šiaip yra tas aspektas. Ir tada man visi sako, ne, tai tu debilas, ten gali su bet kuriai eiti, pasamdyti ir privatus šokas ir tada, taip, ten su darai, ten vos neką nori. Nu ir tada aš sakau, nu okay, jeigu taip, tai tada aš gal labiau suprantu šitą formatą tada, bet to pačiu aš kažkaip labai abejoju, ar ten jau taip Lietuvoje yra... Laisvai. Nu, gerai. Perinam kitą temą. Kaip mama gyvena. Ką, Dovi, davai kažką įpiską, ką nors, nežinau. Tipo, pasakyk, ką nors, protingo. Protingo, ką nors, tipo, nes čia mes jau belenka apie stripaką. O kodėl ne, blėt? Viską galima pašnekėti, Domi. Aš manau, kad irgi klausytojams išgirsti įvairią pusę, žinai, temą, kur nuo Baumilas, žinai, kažkokio threadzo, ant kurio žmonės užsišipo iki stripako, kad perėti sugebėjom per 10 minučių ar kiek, tai manau, kad čia labai well fucked. Prieš tai išnekėjom, žinai, kad čia, aš dabar ten analizuoju šiek tiek tas visus podcastas, viską žiūriu, kas klausos, kas netaip klausos, kas šiaip taip eina ir man atrodo, kad turi pokalbis eiti laisvai. Man yeah. atrodo, pokalbis neturi turėti temų kažkokio ar suskirstimo. Jeigu tai yra interviu, tada kas kita yra, tu turi faktas. Bet jeigu tu kalbėsi, tai tu gali šokinėti. Aš irgi taip, žinai, atvarydamas, ne čia galvoju, taip, nu, permečiau, kaip ir sakiau, apie ką mes kalbėsim, bet aš, žinai, galvoju, čia Bet yra skriptas kažkoks, nėra skriptas. Aš, anksčiau būdavo, darydavo anksčiau. Mini tokias temų sąrašiukus. Nu jo, jo. Bet aš dabar, pavyzdžiui, duoju, sakau, vakar, sakau, nieko nesiruošta. Varom, taip. Nes mum kažkaip... Jo, mes ir pažįstam. Nes tik taip aš panai sakiau, kad baisi ruošiausi. Buvau dingęs trim valandom. Negali sutikti, man nesiruošiu. Davai, vienu užfilmom, kad aš baisi ruošiausi. Taip pats nesakyk taip, nes sakyk tai čia kitiem jau į priekį, aš kad po to... Ką čia paremio reiks kviesti? Ką paremio reiks kviesti? Nu, nes dabar, kol Markas išvaręs... Neturit pasikvieti. Reikia dabar. Svečių, taip, kai Markas, žinai, taip, Markas Tailandė. Bet jūs dažniausiai šiaip dviesi šaunat? Nes aš mačiau ir su svečiais. Pam, taip sakyčiau. Ai, pam. Pam, jo. Bet, nu, nežinau, kažką žiauriai, ačiū, kad tu atvarėjai, smagu vis laik išgirsti. Oi, ačiū, kad pakvietė. Įdomiai paplirpėm, taip sakyčiau, nes aš irgi, kai vat, sudoviu trumpai, vat, čia jau šiandien susitikę, pagalvojau, kad, nu, tu nemažai kur ten kalbėdavai apie tuos dalykus, žinai, apie visus, kas buvo ten ir tie skandalai, ir tie išpopinimai, ir panašiai visi, bet kalbėjai tada ant tokių šviežių, žinai, ant tokių... Ant šviežių ir aš labai, labai vangiai kalbėdavau apie tai, nes na, aš nenorėjau reikšti kažkokių emocijų, man atrodo visą laiką, kad viešas biednelinimas jis yra visų pirma, tai silpnumo Tas pats požymis. Verkti Instagram'e. Nu, tas, jo, man toks tipo, blėt, nu, kurva, to, man čia, man kažkas, man čia padarė kažką, nu, tipo, bet būdavo tokių intervų, kur grinai mane prispaudžia, kur spaudžia, sakytą, nu, ir tu atsakai kažkokius klausimus, bet aš visada stengiuosi korektiškai tos... Bet aš, pažiūrėjau, niekad iš tavęs, aš nemažai mačiau vis tiek, kur tu buvai, aš niekad iš tavęs, ne, kažkas aukos pozicijos iš tavęs, ne... Man kaip tik tu visur taip bahūriškai atstovėdavai ir pasakydavai, kad tau gaila, kad šito vietoj ten ir draugą ten praradai. Na jo, tai nes taip ir buvo, žinai, ir aš niekada viešai, pavyzdžiui, nes mes kažkada turėjom tokią situaciją su Beno Aleksandravičium, kad jisai per rolo kažkokį
Nepatogus klausimai, right? Jo, pasakė, kad ten kažką, tai Remis ten, Karočiai ten vos ne Instagram'e kelia ant Karolinos, kad jinai žartva, nes mes ten įrašėm su Gamka, vapšė, tokį gabalą Tarp kitko, demuškę dar turiu po šiai dienai, norėčiau visai paleisti, nes ten smagus gabalas, nes Gamka retai išgirsi agresyviam amplua, žinai, ir ten, karočia, mes ten pisam, žinai, tu man nepatinki, ir ten eina pato mano partas, čia obglotke, žartva nelaiminga, o ten, karočia, net ne moteriai skirta ten buvo, karočia, o to labiau, kad... Ant Karolinos ar jos šeimos aš gyvenime nesu nieko viešai blogai pasakęs. Ir man atrodo, kad čia būtų didžiausias bitch move, nahu. Net jeigu ir kažką turi... Tai niekada gyvenime negali taip daryti. Iš vis, jeigu kažkiek laiko praleidai su žmogum, žinai, nu, šiuo atveju su antra pusė ten, tai, blėt, jeigu tu po to eini ir skalambiai ten, o to, na, ten savam rate gali kažkokius pasikalbėti dalykus su žmonėm, kurie, žinai... Šeimoje ten, savo, taip pat. Jo, kurie, žinai, kad neišne bet ten, kur plėtkina vieni kitų iš ten pagėžos, nu gerai, gali panešiot tą pagėžą, bet nahu čia kažkam nekenčius, bandyti ne. Rodyti. Tai nepatinka man. Tai aš irgi nepernešu. Kas be buvo, tu turi gerbti, net jeigu tu ir negerbi kito žmogaus, čia, okay, čia jau tavo pasirinkimas, aš pažiūrėjau renkuosi visą laiką gerbti, bet net jeigu tu negerbi kito žmogaus, tu turi gerbti save. Nes jo, tu iš esmės, tu dabar kalbė apie savo pasirinkimą padaryti. Tai jeigu tu mėgoji su karočia kažkokią mergą ir po to ją ten vadini kažkaip šliuka, ten žartva, šliuha ir panašiai, tai tu, ką žinau, dalinais lovas už šliuha, tai tu pats gaunęs šliuha irgi. iš dalies ir taip, ir iš kitos pusės sakau, tu padaryk tam tikrus pasirinkimus. Ok, tu dabar galbūt netikur gailės, arba tu jauties suklydęs ir taip toliau, bet tu vis tiek jas padarėjai. Nu, true, dad, visiškai. Gerb save, sakau. Žmonėms, kurie, yra daug žmonių, kurie tiesiog nesuvokia, kad turi gerbti kitus. Ir aš nežinau, ar jos gali to išmokyti, tiesiog jie yra tokie. Bet gerb save, jeigu tu neišmoksti gerb savęs, tai tu net nesivertas apskritai čia bazaro, kaip jūs pasakytumėt, nesivertas bazaro. Tai, vapšia, karo čia... Tu esi įdomi vadinę šliuką savo buvusią nors vieną. Ne. nes... Ne, yra daug pridarę, bet ne, kažkaip ne. Yra pridarę tavo? O taip, jeigu į detalę... Taip labai panašiai Remis situacija yra. Ne, buvo? Jo, ir dar čatose aš irgi sakydau gerai, ir dabar jau Team Remis taip. Ai, taip pat. aš Remis buvau. Tau buvo, taip? Nu, kind of. Labai panašiai, kad dėl draugelį irgi. Folkloro šiek tiek. Jo, nes taip pat... Yeah. Tik viena situacija jau dabar yra per jūs jaučiu, tipo, vis tiek palyginama kažkiek. Ble, aš tai nesu, ne, tai buvęs tokia situacija ir aš nenorėčiau nei iš vienos, nei iš kitos pusės, tipo, nes, nu, taip. Tai čia abi dvi pusės yra, nu, tipo, aš ten, tiesiog, tipo, aš tiesiog, tipo, pritariu, aš ne, šiaip nedaug kur dragūnui, tipo, pritariu, bet jis yra kažkada pasakęs, man ras per pasikalbėjimą su Katleriu, sako, draugo Bobo, man mirus Bob. aš nežinau, aš kažkaip nenoriu niekada man, aš, bet iš kitos pusės aš viską suprantu, pavyzdžiui, mes kalbėjomės, aš turėjau vieną, dariau intervą su Laurinu Sodaičiu. Ir aš jau paklausiau irgi šitą klausimą. Jis tai abi situacijos pravažino. Ne, kodėl? Ne, abi. Nu, jisai nuo draugelio nuėmė ir... Bet po to atidalino jo. Nu, jo. Nu, tai po to tiesiog skyrėsi. Po to tiesiog pasakė, kad... Nu, ai, nuėmė. Jo, bet jis būtų gerai. Ne, tarp kitko mes su Laurinu dabar kartais susirašom faturaus. Varaus. Kurie išeis, nes man taip, vapšia, aš irgi, pavyzdžiui, nu... Kokią ten nuomonę gali turėti, kai žmogaus nepažįsti, bet kaip papirkojom, tai man iš kartais toks... Geras, savas bičias, taip, labai toks išlaikytas humoro jausmą turintis, nesusireikšmės. Labai malonų žmogus ir aš kalbėjau, ir aš klausiau, aš to klausimą sakau, nu, sakau, vis tiek, žinai, čia yra tokios bahūrų panetkė, žinai, viskas, kaip čia būna. Sako, nu jo, sako, yra, sako, aš taip, gal nepagal jas pasielgiau, žinai, ir viskas, bet nu, pakalbėjom ir taip, nu, aš tikrai nuo širdžiai suprantu, kad taip yra, kad taip gali atsitikti. Ypač, kai tai yra tokios merginos moterys, žinai, kurios yra tokios specifinio archetipo, sakyčiau. Ir čia, bet čia aš realiai niekaip nenoriu sumenkinti. Jos, kaip, ne, jos, čia... yra labai, jos labai yra moteriškos, jos labai moka rodyti dėmesį. Tai ir jos žino, kaip papirkti, žinai. Ir čia
kaip visi dabar taip šeriasi, žinai, taip, ir kai va tokia situacija atsitinka, čia kaip tu taip gali pasijel, čia draugelė, ten, žinai, merga, ir man patinka, kad tu va turėmi sakai, kad visko gali būti, žinai, kad visko atsitinka, kažkas kažkur suklikina, kažkur tas jausmas užgimt gali, taip, etiketai, ir čia tu neįsakysi, žinai, tam dalykui, tai aš visus šitos dalykus suprantu, bet aš pats, netgi ne konkrečiai apie tai kalbėdamas, bet apskritai apie bet ką gyvenime kalbėdamas, aš priėmiau sprendimus jau prieš kurį laiką, kokius sakyčiau, 5 metus, kad aš neleisiu savo pasiduoti emocijai, kad aš, ta prasme, kad aš savo kažkius jausmus, kad aš juos kontroliuosiu ir kad aš juos suvaldysiu, taip, kad aš nepasiduosiu, nes man atrodo, kad tai didžioji dalis žmonių, sakyčiau, 90-95% yra tie, kuriais galime manipuliuoti atsižvelgiant į jų emocijas ir jų jausmus. Jie pamato kažkokį straipsnį apie žudiką manijaką privartautoje ir jie leidžia savo emocijoms prasiveršti ir pradėti šertis bibiais ir taip toliau. Aš žiūriu kitaip, aš žiūriu paprastai. Yra visuomenė, yra statistika, visą laiką visuomenėje bus žmonių, kurie nepristaikys. Na, aišku, dar geriausias, kai pradeda rašyti, o jeigu tu nacho, aš čia pakarčiau, čia tą, na, jo. Kur ten apsišiktų, blėt, nieko nei padarytų, nei ką tas žudiką manijaką pamatęs. Kad tai neveiktų, ir kad tai neveiktų, kad tai nuo to nesumažėtų manijako ar dar kažkas. Su linčo teismais, dar geriausia irgi, kai čia vat, te įvyksta kažkokie dalykai ir pradeda, tipo, ta šakių minė, žinai, ir deglų, blėt, tik tai jinai Facebook'ose, reiškia, kai žmonės detektyvais pradeda būti ir ten kaltinti. Patys apkaltinti, va, tai tas mergaitės, kai buvo dingus ir ten apkaltino random kažkokį bičą, tik ten transas, taip pat, tiesiog, ten tarsi garažė. Senas keistolis transas. Foksiukas. Senas keistolis transas, gražiausiai kaip galiai pavadinti. Senas keistolis transas. Bet tikrai, bet realiai taip ir yra. Nu, blėt, bet kreipi įmėtė kažkas. Ten vos jo nepakasėm. Nu, blėt, įmėtė kažkas į irgi kažkur jo tos videkus. Taip, taip. Aš įsijungiau tai pasižiūrėt, galvoju, what the fuck, kas čia? Žinai, taip. Aš turėčiau vieną reakciją pamatyti. Ir karočia, ir po to paskaitau komentarus, jau 100 lietuvių komentarų, kad tu išgiamą tekstą. Ir žinai, nu, tipo, Ble, čia jau ne man kažkam vadovaut, bet nu, pasaulis pilnas keistolių, bet jie tikrai ne visi ten piktybiniai ir kažkokie. Ir dabar kažkoks žmogus, ble, nieko gyvenime galimai blogo nepadaręs, ten tik tai, kad mėgsta tam bobą persirenginėt. Ir karočia, už tai jam 100 žmonių grasina, kad su juos susidaros. Ir aš pats pasižiūrėjau, kaip taip toks nuėjo. Ir nuėjo ant tokio masto, kad nu, tu pradėjai net nebejoti, žinai, aš galvau, čia tikrai šitas žmogus. Aš pagalvau, kad irgi. Jo, viskas sutampa detalė, žinai. Ir aš realiai nuėjau miegoti tada tą vakarą su mintim, kad čia jis, taip, ir galvau, eik tu, na, dabar taip, transgenderiams Lietuvoje iš teisės pakovoti viskas, taip, artimiausius 15 metų, neįmanoma. Nu, tai va, nes greitai ten linkė išvadas daryti. Jo, irgi. Tai ką aš dar sakiau, tai čia, nu, bet aš kaip ir pabaigiau. Aš pasakiau, kad aš tiesiog pasakiau savo kažkada taip, kad, nu, aš noriu būti tarptų žmonių, kurie vertina viską racionalių protų, o ne emociją. Ir iš tikrųjų daug kas galvoja, daug kas kalba apie kritinį mąstymą, bet jie absoliučiai kiekvieną dieną visur pasiduoda emocijoms. Jie pasiduoda emocijoms, kad pasakodami apie savo bendradarbį, kuris juos užknisa, nors jeigu racionaliai žiūri, aišku, tave užknis tam tikri žmonės, dėl to, kad jūsų tipai netitiks, yra visi laikai visi žmonės skirtingi ir su kai kuriais sutarsi geriau, su kai kuriais blogai. Yeah. Blogiau, kam tipo savo emocijas eikvoti tam, ko tu niekada nepakeisi. Taip, to žmogaus nepakeisi. Jis tau atrodys neteisus, jam tu atrodys neteisus. Koks tikslas yra dėl to pergyvent. Ir lygiai taip pat, va čia, kodėl aš pradėjau apie draugelių, va tos jausmus, kurie gimsta ir taip toliau, su tarkim, hipotetinė situacija, ten draugelio pana ir tau kažkas simpatizuoja, jinai simpatizuoja tau, kažkas atsiranda. Aš, karočia, nežinau, aš dabar tai sakau, gal man gyvenimas parodys atvirkščiai, kad atsitiko. Bet... po 10 metų šiandien draugės. Su domam. Ir mano stočių. Visko gali atsitikti, tai gali blogai pasenti. Aš viską kalbėdamas visą laiką atsižvilgiu, bet aš esu
šiuo metu aš esu tikras, kad aš galėčiau, bet kokiam, aš gal tiesiog aš tapau toks šaltas irgi per savo tam tikrus gyvenimo momentus, yeah. per tam tikrus įvykius, gal aš nusivyliau žmonėm kažkiek ir aš nusprendžiau tiesiog daryti taip. Jo, yeah, esmė, kad nu, šito irgi fakto mes niekaip nepakeisim, kad per gyvenimą mes keičiamės ir einam per fazės, bet aš visiškai suprantu, ką tu sakai ties šitų reikalų, žinai, kad nu, tipo, tu jautiesi tvirtai ir ties savo sprendimais, žinai, ir emocijom, kad žmonės pasiduoda irgi jo, bet, pavyzdžiui, vėlgi dadėsiu šiek tiek iš kitos pusės. Siūlyčiau pabandyti, siūlyčiau dabar, žinokit, mergos, kurios turit bahūrus. Čia pabandyti dabar, mane pačiašinti, iš tikrųjų. Jeigu netikit mano žodžiais, pabandykit. Taip tokia elaborate trapo. Ja, ja, kad jūtų gauti. Pavyzdžiui. Reikėjo remi pasikvies, kad jūtų gauti. Va, dėl ko čia mane pakvietė. Ja, ja, ja. Karočia, tai dadedant apie emocijas, žinai, aš, pavyzdžiui, tikrai galiu pasakyti, kad aš dažnai vadovaujuosi emocijom, bet nes tam turi būti vieta ir laikas. Ne, va, kaip pasakai ten apie bendradarbį arba dar kažką, žinai, esu tikrai gyvenime daug visokių, apie ką? Apie longraną, kad tu, ta prasme, kad tu to metu, kai tau žaisi emociją, tu esi, nu, ta prasme, čia jau, ble, turėjau būti... Čia neįžeidžiant, nenoriu žaisti autistų, bet autistų realiai turi būti, kad tu nepasiduotum emociją. Už šitą irgi cancelio. Ne, nu, bet tai tiesiog... Ai, nors, jo, supratau dabar, ką tu turi omenyti. Kad tiesiog tu turi, kito, nu, ta prasme, emocija yra normalaus žmogaus, nenormalaus žmogaus, bet tiesiog žmogaus, nes ir autistai normalus žmonės, visiškai pilnai ir dažnai net daug normalesni už tos, kurie emocijom visko grindžiasi. Bet esmė, kad tu turi, nu, tai neįmanoma to išvengti, bet priimti sprendimus longrane, tau turi ne emocijos, o turi priimti sveikas protas. Ir tu turi netgi įsivėlėsi emociją, tu turi laiku pasakyti kažkur ne. Taip, ir mes vat, irgi vat, su Dainiu kalbėjome apie tai. Ir visi dabar žmonės dažnai taip, pasako, kad tu turi mokėti gyvenimuose tam tikroj progoj pasakyti taip ir taip toliau. Aš manau, kad yra daug svarbiau gyvenime mokėti laiku pasakyti ne. O ne taip. Nes taip, ten, kur tu tikrai norėsi kažko, tu pasakysi taip. Bet ne pasakyti, kur tu turėtum pasakyti ne, yra labai sudėtinga. Čia yra visiškai faktų fakt. Kaip aš čia visą buvau podcast'ą įstraukęs čia. Jo. Ne, parodyk. Ištrauk, pavūks. Ant thumbnail'o uždėsim. Ne, aš iš tikrųjų, gerai, čia visą laiką būnu užsimetęs, nes čia mano krikštynų. Ne. Tipo, vienintelis. Tikras saukas, ne? Tai iš kublėt. Vienintelis dalykas, kurio niekad nenusiemu nuo savo kūno. Anyway, ir pirti net, kur dega, bet pohu. Karočia, ne, na, jo, apie emocijų visą šitą dalyką ir sakymą taip ir ne. Karočia, yra paprastas faktas, kad mūsų visuomeniai dabar yra tikrai dažnai skatinama, kad tipo gyvenimas trumpas, neatsisakyk nieko ir panašiai. Ir čia biškiai yra kind of tokio, nu, ta prasme, nieko nesakau, aš myliu kekšės, viskas ok, šaunuolės, varykit. Bet, blėt, tikrai jau tokį kekšyną, blėt, užviniojas yra šitas reikalas. Taigi, blėt, ypatingai tos mergos, kur be draugių, žinai. Taigi, blėt, tu tik vieną kartą gyveni, tau jisai patinka, kodėl... Go for it, varyk, taigi... Bet čia ne tik mergas ir bičiai taip pat. Ne, man tik kekšės ir bičiai gali būti, man taip ar merga ar bičiai. Jo, čia šiaip nestumdo, aš gal čia iš savo patirčių tam tikrų. Bet, nu, tipo, yra irgi kartais momentai, kai karočia iš tam tikrų, blėt, kodeksų užsibūni tokiose dalykuose, kur senai laikas pizdinti iš ten tik tai, kad, blėt, ar aš čia galiu tai pasielgti, čia tas anas, čia... Nu, turiu omeny, tarkim, apie santykius, žinai, nes yra... Būna kartais tokios situacijos, kad tu vos negali žmogaus ten palikti iš kalties ar dar kažko. Ir blėt, denaini savo tikrai daug gyvenimo. Tai tas sakymas ir yes, ir no, jisai, nu, kaip... Turi būti, jo. Turi būti, tik tai turi būti atitinkamais periodais, atitinkamais epizodais, dėl to, kad, blėt, tenai visiškai koncentruotis ant visko, net
tai nachu gali išpratėti, o visiškai koncentruotis ant visko jas, tai tu pasidarai... Palaida bala. Palaida bala, nes aš norėjau sakyti, nu, vėjo pamušalas. Vėjo pamušalas. Žinau. Tai aš manau, kad galim užbaigti šitą gaidą ir aš noriu pasakyti, kad va, tai, ką mes kalbėjom dabar paskutiniam segmente, iš tikrųjų vienas esminių dalykų žmogaus gyvenime, tam, kad jisai būtų teisingas, jis yra orumas. Jeigu jūs norite išlaikyti orumą, jūs turite kažkada pasakyti taip gyvenime, kažkada pasakyti ne, bet jūs visą laiką turite galvoti, kad nepaisant to, kokį tai gali kažkoks duoti jums malonumą laikiną ir kokį gerą jausmą gali duoti laikiną, kad nevalia niekada pamesti savo kaip žmogaus orumo ir išlikti teisingų prieš save ir prieš tuos, kurie jums yra artimiausi ir svarbiausi. Tai, nes galų gale dienos pabaigoje, su ko tu lieki, Remi, visą laiką lieki su šeima ir šeima plačiaja prasme, tai yra tavo draugai, tavo artimiausi žmonės ir nemanau, kad verta su jais pyktis, nepaisant to, kad ir koks ten tie, nežinau, visokie pagundos, jos būna pačiom gražiausiam formom, bet jas reikia kartais atlaikyti, tai ačiū uždėmesi, ačiū Remi, kad atvarėjai, rokelį kiek prisukom. Labai gerai, viskas puikiai, ačiū labai visiems, ačiū, kad žiūrėjot ir susitiksime kažkada. Laikykit savo brandolį, mylėkit savo šeimas. Ačiū Dovi. Ačiū Hebra. Ačiū Dovi.